Preparing to live stream the meeting. Sveiki atvykę į Laikį Kardaną. Numeris 9 berods. Šį kartą turim svečią, prikalbint teko ilgai kalbinėti, bet nieko tokio, tai dar prieš... Oi, dar girdžiu save, tai išjungsiu. Tai malonu, kad ties svetys pagaliau sutiko po įkalbinėjimų ilgų. Tai dar prieš prastatant jį. Norėčiau pasakyti, kas stebit YouTube laivą arba įrašą. Nepamirškit subscribe, like, share ir ten tie visi dalykai, nes tik tai kiek 20% pasuskraibinę, tai man reikia, kad jūs pasuskraibintumėt kanalą šitą Laikį Kardaną, nes kad išgirstumėt pirmieji interviu. Ir aišku, kad YouTube algoritmas pasigautų ir paskui pasiūlytų kitiem dviratininkam, kurie žiūri panašias laidas, šitą pokalbį su Justu Beniušiu. Tai sveikas atvykęs Justai į Laikį Kardaną. Labas. Tai tavęs va, prieš pradedant laivą klausiau, kaip tau pavadinimas šitas? Pataikiau geras, normalus, ar čia nesąmonę sugalvojau tokį pavadinimą? Nu, sąmonė labai tinka, aš galvoju, dviratininkams tas Laikį Kardaną, bet nežinau, va, tikrai, ar kokį kitą būtų galima sugalvoti pavadinimą taip iškart tinkant dviračiams. Supratau, tai gerai, ačiū tau, kad pataikiau šitą. Nebent pradėsi kalbinti kokius kitus sportininkus, tai tada jau su Laikį Kardaną gali būti. Ne, žinok, neplanuoju, kažkaip dviračius įsimylėjau, krepšininkus yra kas kalbina. O dviratininkų nėra daug, tai ir man malonu visą laiką pakalbinti skirtingo dviratininką, tai nekalbinsiu kitų, žinau, neplanuoju. Ir taip nėra, kada čia kalbinti, žinai, ir dar va, derinti laiką reikia, bet ir mes derinam, bet tai dabar potreniruotis, ir aš grįžau potreniruotis, ir tu čia grįžai potreniruotis, mes dabar jau live esam, tai kas galit, kas norit, rašykit klausimus, su, tiksliau, ne su Justu, bet Justas. Jeigu norės atsakys, jeigu nenorės, neatsakys, aišku, bet pasistengs atsakyti. Tai kaip jūs taip po trenuotis dabar grįžai, kaip pats, kaip savijote, kaip jautiesi, kaip gyveni? Nežinau, gyvenu gerai. Kaip gali gyventi, jeigu gali tik mint dviratį, kažkiek rašyti bakalaurą, tai darbą nereikia eiti kiekvieną dieną, tai gyveni gerai. Treniruotis sekas, ką žinau, labai gerai sekas treniruotis. Nėra tas oras toks jau prastas, bet būt tikrai norėtųsi geresnio to oro, bet čia to jau nelabai pakeisi. O forma, nu ką žinau, važiuosiu sekmadienį varžybas Kėdainiuose, tai pamatysim formą. O, kaip tik, žinai, jau čia buvau pasiruošęs, tai kada čia gal kad sekmadienį išvažiuosi į trasą, tai sekmadienį jau pasitikrinsit, ten visi varysit jūs, kur dabar Lietuvoje esat? Nu, va, nežinau, neklausiau, bet manau, kad jo, varys visi, nes nu, būtų kvaila turbūt nevažiuoti, čia tų lenktynių ir taip nėra daug, bet kad ir 10 km kitiems, pavyzdžiui, iš Kauno, tai tikrai tai visi turi važiuoti, nes ten nu, labai arti Kėdainiai nuo Kauno. Čia mums gal turbūt atvažiuoti tokį gabaliuką. Iš Vilniaus galbūt irgi ten šioks toks gabaliukas, bet šiaip tai, manau, važiuos visi. O tai atvažiuosi, žinok, aš su savo išmanę kamerą ir pafilmuosiu, nes man tie dviračiai diskai, tas garsas jų toks, nežinau, man kažkokia lengva erotika, žinok. Čia kaip važiuosiu mechanikams klausytis variklio gero. O jo, tas garsas ten, kaip jūs išsukat ten, ta, nu, aš tai ten, žinai, neišsuku, bet vat, kai jūs prašvilpėt pidisoku, atsiprašant už tą mano žargoną, bet bet tai 10 km, tai nedaugiau jums? Nu, man atrodo, kad ne, 10 km, visiems 10, tai nėra, kažkaip nebuvo nieks skirstama. O, tai matau, žiūri 9 žmonės šitą jau live streamą. Ir tikiuosi paleisim dar ir įrašą, aš jau šiandien, tai arba rytoj vėliausiai, tai tikrai pareklamot galim, kas galit, kas turit noro, nes ir važiuokit į Kėdainius sekmadienį. Kiek skaičiau, nebus vietoj registracijos, dabar užsiregistruokit ir... Ar tą paskutinę dieną? A, ne? Mhm, man atrodo, 8 tam bus rytoj yra, ne? Taip. Tai rytoj paskutinę dieną.
Gerai, pareklamuojam. Jo, Kėdainių varžybas, manau, rasit visur Facebook'e, tai vis čia nėra sunku rasti. Tai fainai, tai pamatysim visus jūs geriausius Lietuvos dviratininkus, pasame praktiškai geriausius, kurie yra Lietuvoje, nes nu, profai ten yra užsienį važinėję, o jūs čia. Tai dabar, jeigu taip grįžtant truputį kasetę atsukant atgal, tai kaip tu pradėjai važinėti, nes, žinai, mes kalbėjom, kad tu 97 gimimo, ne? Nu, jau tu to amžiaus, kur ta jau naujoji karta, jaunoji karta, ten ZX, whatever. Kaip pradėjai minti tą dviratį, kaip užsikabinai ir dabar dar iki šiol mini ir going to pro? Nežinau, kieme visi važinėjo su dviračiais kažkokiais planom padangytėm. Sako, žiūrėk, nori ir tu, sako, iš ko nori, aš turiu ten tokį paprastą dviratį, sako, aš irgi tokio noriu, sako, o jie, žinai, primaro, paspaudžia stabdžius ir taip galo užneša. Ir sako, mes susprogdinom tas padangas, sako, numarai ir tau pakeičia naują uždedą. Sakau, rimtai, sako, jo, eik tu savo, sakau, kai geras. O aš ten bijodau tai daryti, nes taip pat sproks ir po to nieks ten mane keičia jų. Šatėjau ir aš ten pasiskaičiau internete, kad galima kada ateiti ir parašyta nuo 12 metų tenai. Tokiems, o man 11, galvoju, tikrai neleis, bet aš taip to dviračio noriu ateinu. Savo pirmą trenerį Edmundą Zakarą, sakau, labą dieną, aš noriu lankyti. Sako, su teveliu turi ateit, atėjo su teveliu. Sako, gali lankyti, tipo, nes tas 11, čia 12, daug nėra čia skirtumo, lai ateina, lai sportuoja. Ir man davė dviratį tą su ragais ir su stabdžiais ir padangas keitė. Ir aš privarau galinį stabdį ant žvyro ir su tai. Čia buvo... čia svajonės išsipildymas buvo, ne? Na, kai tu gali drožti ir tau viskas remontuoja. Ir tu turi dar tą dviratį su tom padangytėm, tai kaip tu ant tų padangyčių važiuoji? O tai treneris žinojo to, kad taip pat, nu, to, nepastebėjo, kad jūs ant padangų labai... Ne, tai tuo metu aš galvau, kad jis nesupranta. Dabar aš suprantu, kad, nu, kad turėdavo būti kvaila, kai ten kas kokį mėnesį turbūt laiko to ateini. Ir sakai, treneris čia nudilo. Nu, kaip tau gali nudirbti, nors dabar tai suprantu, kad ten padanga nenudylo 3-4 mėnesius, kai tu ją naudoji. Jis būna normali, tai čia, sakau, man nudylo, aš nestabdžiau čia, aš tiesiog važiavau. Čia nudylo. Aš galvodau, kad jis nesupranta, ką aš čia apgavau, apgavau, uždėjo naują žiūrį. O tai ta prasme, pala, 11 metų, tai... Tai pradžiai, tai vis tikrai ten fofon važinėdavote, ne? Nebuvo ten. Oi, tai mes žiemą nelankydavom, mes ten, aš pradėjau lankyti Liepos mėnesį, gavau dviratį, pirmą dieną važiavom su draugais, mūsų labai didelė gauja buvo, ten gal 15 vaikų susirinkdavom, vasarą, berakada, ten aš nežinau, 12 valandą išvažiuodavom, ir mano pirmą treniruotę buvo sekančią dieną, kai aš pradėjau lankyti, mes važiavom iki Palangos, tai jeigu tu žinai tą takelį, Klaipėdos išvažiavom, aš giruliuosi, kai per bėgius važiuojam, sakau, čia jau Palanga, sako, ne, čia dar nei pusę kelio nėra. Sakau, nenuvažiuosim, žinau. Šiaip, na, aišku, davažiavom, mes ten šiaip netaip, išsimaudėm Palangoj, grįžom šiaip netaip. Tad, nežinau, kai savaitę nevažiavau su dviračiu, nes aš važiavau, aišku, su paprastai šortais, su paprastais kėdais, ten tai važiuoja, tai už pakariui nelabai. Per daug išvisti po ankojo ant to viso sveikatos, ten jokių gert neturi, jokių pavalgyti neturi, nieko neturi. Nesupranti, kad ten to reikia dar, tai... Labai nežinau, kiek laiko tikrai po to nevažiavau, bet po to vėl po truputį. Nu, kiemą pasivažinėdavau, aišku, su to dviračiu padrožti. Bet po to kažkaip treneris paskambino, tu čia dviratį pasiėmėjai, nebelankai. Ne, ne, aš lankau. Vėl atėjau ten porą dienų pasirodžiau, vėl nesirodai kiemę važinėjai. Po to ateina žiemą, palikau tą dviratą, tai sakau, nesportuosiu, neįdomu čia. Pavasarį treneris skambino, ateik, pabandyk, nu galvoju, vis tiek neturiu, ką veikdavo, ateisiu. Vėl naujų vaikų yra kažkokie nauji draugai. Tie kažkaip taip nestabdo su tais galiniais ratais. Jie kažkaip kitaip galvoja, kad taip daryti negalima. Tai taip ir užsikabinai. Tai, o dabar, žiūrėk, man, aš pats lankęs esu, nu, aš kitaip... Lankiau, bet irgi man kaip iš suvalkijos, tai nemokamai pasivažinėti fainais dviračiais, žinai, galėjai irgi tas užkabino, tai mano laikais, tai iš viso, žinai, su pavarom dviračiai eiktų su amortizatoriu, tai nu, aš su vyrišku važinėjau, ar ten nereliuku, kaip ten vadinasi, ten krekždės, whatever, tai man aš irgi
kad pasibandyt fainesnius dviračius ir taip užsikomiau. O tai pradžioje jau, ką, buvai peraugęs, kaip čia, vat, tarkim, Klimavičius pasako, kad visus ten lengdavo, o jaunystėje kaip ten to pirmas varžybos būdavo? O ne, mano, tarp kitko, mano pirmas varžybos buvo, nu, mes turėjom čia savas, tarp savęs Klaipėdą darydavo. Tų vaikų čia būdavo gerokai daugiau, aš pradėjau pas Edmundą Zakarą, tai pas jį, nežinau, gal ten 10 vaikų buvo, gal daugiau. Mes trekėm mūsų bazę, tai šalia buvo dar Artūro Šiugždynio bazės, ten naujas treneris buvo irgi turėjo tų vaikų. Turėjo, dar buvo, nežinau, dar 3-4 treneriai, turbūt Klaipėdai buvo ir jie ten turėdavo bent po 10 vaikų, tai visi tie sujungdavo mus. Ir mes Girulių plente darydavom varžybas, nu, tas asmeninės patogios. Tai turbūt mano pirmas buvo tokios lenktynės, bet tai čia gal turbūt pirmais metais ir buvo, arba antrais, nepamenu tikrai, bet žinau, kad rudenį buvo. Bet mano pirmos lenktynės buvo jau normalios Lietuvos lygio buvo Kėdainis. Jaučiu prie to pačio stulpelio buvo. Aš nežinau, kiek mes važiavom, gal ten 20-30 km grupinės. Tai kaip aš dar turiu gal nuotraukų kažkur aščiau. Aš tavėjau startę su tom, nežinau, šortais, nu, su normaliais dviratininko šortais. Stovėjau su paprasta majaka va tokia, tada ant viršaus treningas paprastas ir ant viršaus maikutė, kad tipo šustri atrodytų, tai tas treningas, nu, tas rankovės, tai tabaloja, tai, o maikutė tai aptempia, tai ta maikutė aptempia ir čia taip išsipučia tos rankovės, pirštinės paprastos, odinės žieminės, kuri kiemą eini, tai nežinau, šunį vedžiuot ar belia ką daryti, tos tokios didelės tevuko, tos trim dydžiais per didelės. Su tokiam pirštiniam šalmas, aišku, čia uždėtas, nenormaliai ant galvos, čia ant galos įdėjęs, kepūrė irgi tą tokią antraitojamą, tai su tokia, taip stovėjau, atsimėjom, tik davę startą, mūsų gal ten 30 startavo, šalta buvo labai, tik startą davę, aš nežinau, va taip, kai startavom, aš įsijogau, ko aš žiūriu visi taip toliai, galvau, kaip, aš ten kažkaip pasivėjau jos ir nieko manęs įgauna, žiūriu, aš ten, nu, labai, labai man sunkiai sekęs, bet nežinau, kodėl aš jį sportavau, aš daugam papasakau, kad aš ten nieko nesu laimėjęs, kad ten važiavau, sako, tai ko tu iš jį sportavai, ai, ką žinau, sakau, hebra gera buvo, kažkaip mes gerai laiką leisdavom, man tai patiko bendrauti, tie visi draugai tapo tik iš tų dviračių, tai ką aš čia. Tai, ta prasme, rimtai, tai kada pirmos pergalės tokios atėjo jaunystai, vaikystai? Tai turbūt tik kai vyrus išėjus. Eik. Jo, aš esu laimėjęs turbūt vaikuose nieko, jaunučiuose nieko, jaunučiuose esu antras buvęs, bet tik todėl, nes pabėgom, aš buvau antras iš dviejų. Pabėgom ir mūsų negaudė niekas, nes jau čia mes žinojom, kas tas yra, kai savi, tipo, savų savi negaudo, komanda čia tas anas, tai mes pabėgom dviesi iš Klaipėdos, tai mes buvau antras vis tiek. Tai čia vienas buvo, tada jauniai pirmais metais nieko. Antrais metais, turbūt čempionate, buvau trečias, Razdėl, kur visas. Tai mane tikrai dabar nustebino, leisk man atsigauti. Jo, tikrai nieko nebuvo. Nes, nu, dažniausiai tai būna, nu, taigi ten visi laimė, ten būna tose rinktinėse, tai tu rinktinė, kada, tarkim, vis tiek jaunučių, jaunių būna rinktinės, tai papuoliai tas rinktinės jaunių? Jaunių buvau, jo, antrais metais rinktiniai. O tai... Bet irgi turbūt aš buvau tai rengtiniai tik todėl, nes nebuvo tų dviratininkų tiek daug. Iš 5 buvo 4 ir papuolė. Iš 5 buvau 6. Eik, tu savo geras. Bliam, aš galvoju, kad tu daužiai čia visus irgi. Žinai. Ne. Toli gražu, aš nežinau, ar aš gal aš to vėlesnio brendimo buvo, ar kaip čia buvo, bet nu, man labai nesisekė. Kaip, ir dar sakyčiau, kad ten nesisekė, kad aš ten gal važiuoju, kur nors į finišą, pirmas einu ir man ten koks kardanas nukrenta va, ir nepalaikau aš kardano, bet ne, man taip nebūdavo, aš ten galia visada važiuodavau, išplaukdavau, karts ir nebegrįždavau, karts dar grįždavau, bet ten iš manęs menkas dviratininkas buvo. Nes ir jaunimas būna žiūri tikrai šitą podcastą, nors nepritaikyta jaunimui čia. Vartokit atsargiai jaunimas šitą laidą. Tai žodžiu, jeigu nieko nelaimit, tai dar ne pasaulio pabaiga, dar subresit ir laimėsit, nes, nu tikrai, jo, vat, kaip ir tu sakai, aš buvau gal ankstesnio brendimo, ten Klimavičius, tai iš vis ten turbūt, kai buvo keliais metais vyresnis ten jau atėjęs, tai fainai, kad tu taip išsilaikiai, bet sakai, vat, kad draugai, jeigu sportuoja, tai tas, kad toks, nu, su hebra,
pasivažinėti po tas varžybas, bet jau tu ten, kokias Ispanijas buvo išvažiavęs, kai jaunis buvo, ne? Ne, Ispanija, iš visi Belgija, Ispanija pirmą kartą išvažiavau vyras būdamas. Tai buvau Bulgarijoje, buvo 2 metus, ten po mėnesį laiko. Nežinau, balandį gal mes važiuodavom, ne, kovą turbūt išvažiuodavom. Ai, tai va, nu, Bulgarijoje buvau ten trečias, man atrodo, ar antras. Bet ten irgi vos nebendrai skaita kažkokia buvo ir aš ten tik todėl, nes ten vieni dviratininkai važiavo, kiti nevažiavo ir mane ten automatiškai viršų pakėlė. Nu, tai supratau, tai žodžiu, reikia kantrybės ir hebros geros, kad išlaikyti ir tarpsme. Ir parašykit kas nors klausimus, nes dabar darom per Zoom, per Zoomą YouTube live'ą. Čia biškį pavadinimą nepakeičiu, bet wherever, pirmas bandymas, bet matau, kad žiūrit 30 žiūrit, tai parašykit, kad ar čia mes gerai atrodom, ar blogai atrodom, ir kokį klausimą Justui, nes ten Justą raustino mačiau klausimuose draugai, tai... O tai dabar smetas tavo treneris, Justai, jisai paskui buvo iki vyrų pat, kaip ten toliau tęsėsi, ar kaip laiko? Aš nepaminu to momento, kada čia tais buvo kažkoks pasikeitimas, bet tiesiog mano treneris kažkaip, mes turėjom, tu buvo, tu sportininkų buvo, bet kažkaip va, visi išsilaksto, ten jas reikia rankėt, jis kažkaip jų taip nebesistengdavo surinkinėti, mūsų ten būdavo, nežinau, 4, 3, 4, 4, 3, dviese likom, dviese, trys, dviese, ir galų gale aš pradėjau treniruotis, nes mes kaip trekė, pradėjau treniruoti su Artūru Šiukšdiniu, nu, nes jis turėdavo visada daugiau vaikų, jis važiuodavo su jais į treniruotės ir pridėdavo jos mašiną. Ir mes tiesiog prisijungdavom visada ir taip kažkaip metai iš metų. Ir aš tada net iš tikrųjų nežinau ten tos visos biurokratijos ar kažko, kaip ten buvo, bet tiesiog mane perrašė kažkada pas jį ir viskas. Bet aš turbūt dar iki šioliai, va čia net irgi buvau pas savo pirmą trenerį, bazę buvo atėjęs pasišnekėti, tai nu, mes tikrai bendravom, tai į trek atvažiuoju, visada vis tiek ten yra, tai bendrauju aš dar su juo, bet kada aš ten tiksliai perėjau, nežinau, bet manau kažkur jau jaunučių gal antrais metais, pirmais, kažkas tokio. Supratau. Geras, o tai kodėl tave visi vadina storo? Čia visus vadina storais, kaip čia jie? Nes manęs storo nevadina, nu aš turiu ten keletą draugų, kurie taip sako, bet stipriai manęs nevadina storo, aš nežinau, aš nesijaučiu storas. Tai, nu, aš storas, tai aš jaučiuosi storas, tai žinai. Aš nežinau, nuo kokio dydžio, jeigu viską jau Excel nešioji, tai jau tipo storas esi, ne? Ne, esi vyras, nu, normalus vyras. Tai aš tai normalus vyras, tai kodėl mane storo vadina? Vyru vadina? Nu, tai aš tik nesuprantu. Tai vadinkit normaliai, jūs tą vyru, o dar va, man klausimas, Instagram'e Alejandro, Alejandras, kaip tu ten, čia tavo nikas, kas čia? Tu man paaiškink, nepagalvau. Nežinau, vyrai, kad čia istorija tokia buvo, bet turėjom kaimyną, kuris kažkodėl mane vadino Alejandru. O kodėl? Nežinau, jam tiesiog, jis, žinai, čia buvo tie per Alankartę, per DV3 rodo tas visokias Telemundo presentą. Ir ten buvo kažkoks Alejandras ir jam prilipo tas Alejandras ir jis sako Alejandras, Alejandras. Tada čia buvo tas metas, turbūt, kai aš ten kūriaus tas visus socialinius tiklus, tas Instagramus, viską. Tai reikėjo tą nickname sugalvoti, aš ten, aišku, Justas Beniušis, man neleidžia tokio. Galvoju, ką čia, aš užstriau kažką sugalvosiu. O, galvoju, davai, Alejandras, pažiūri. Yra. Važiuoja. Supratau. Nu, jo, būna tokių kaimynų keistų. Geras. O tai paskui, kaip ten tavo tęsėsi, kaip tu atsiradai komandose kitose? Kaip tavo ten tada... Aš visą laiką buvau Klaipėdos komandoj, kažkaip turbūt aš svečiavo ir pilnai užaugau, nuo pat mažens aš kažkaip mačiau, kaip jinai po truputį formavos ir va, iki galia va baigęs pernai. Buvau nuo pradžių iki pat galos su ja, ten va 2016 metais, tik tais trumpam buvau į tą stakį Baltic Vairą išėjęs, bet irgi tik todėl turbūt, nes visi Klaipėdos tuo metu dar buvo jauniai, aš vienintelis vienas buvau vyras ir treneriai visų tais jauniais išvažiuodavo tai varžybos, tai į stovyklas, tai treniruotės ir kažkaip nesutapdavo man niekas. Jie, kad tenai varžybaudavo, stovyklaudavo užsieniai, sako, mes tavęs nuvežtis negalim, nes mums varžybos. Tai, nu, tipo, taip išeidavo, kad aš vienas čia likdavau ir tada sezono vidury treneriai nusprendė taip, kad būtų neblogai, tada
mes pasiprašėm pas, tada dar Deivido Vėlioniškis pats pasiūlė, sako, gali, aišku, ateit pabandyti, tai iš ten sezono vidurio, turbūt po Lietuvos čempionato kažkaip prisijungiau prie jų, labai daug mes ten tų varžybų nevažiavom, gal ten Lenkiją kelis kartus, Vokietijoje vieną kartą ir tada Čeina čia pravažiavom dar Vilniui, nieko aš ten daug nevažiavau, bet nu vis tiek, ta patirtis tenai tiek ilgai nebūti, bet kelias tas lenktynės pravažiuot su jais, ten visi tie buvo Maniušis, Šiškevičius, Džervus. Daugiau ten tų tokių stipriai patyrusių nebuvo, bet Lašinis irgi buvo, bet nu, mes abudu vienu metu, tai ten man stipriai patart nelabai ką gali turbūt. Tai bet visada kažkaip, turbūt gerą žodžią nesu iš jų girdėjęs niekada po lenktynių, visada tik tais blogi, bet na, dabar kaip prisimenu, tai galvoju, nu, kad nu, teisybė sakydavo visada, ten, nu, pastabos būdavo tik tais. Norėdavo kaip tik padėti, tai dabar viską tą patį turbūt prisimenu, ką sako ir dabar suprantu, kad nu, teisybė sakydavo. Tuo metu man atrodo, kad jie čia mane nu, nori tiesiog kaip, tipo, kaip vaiką nori skriausti. Supratau, tai ir tada atsirado Klaipėdos komanda ir automatiškai tu perėjai į Klaipėdą, ne? Aš žinojau, kad jinai bus. Tai laukiau, va sulaukiau ir buvau Klaipėdos komandoje, tai kiek čia 2, 3, 4 metus. 4 metus buvom su Klaipėdos komandoje. Nu ir kaip tau tas, kaip komanda jums buvo, kaip komanda sekėsi tas viduje, tas darbas ir pati kaip komanda viduje? Labai jaučiu, viskas gerai buvo, tai pradžiai labai smagu visiems buvo, tai pradėjome lenktynės važinėti, iš tikrųjų pirmais metais, neatsimenu kaip antrais, bet pirmais metais visi iš tikrųjų buvo iš Klaipėdos. Kai Klaipėdos komanda, todėl taip ir pavadino turbūt tada, kad visi buvo iš Klaipėdos. Nebuvo nei vieno ten iš kito miesto, aš nežinau, bet jo, visi buvo ir mūsų buvo tais metais daugiausia. Tai visi čia buvo surinkti iš Klaipėdos, kas tuo metu buvo geriausi. Arba kas tuo metu iš vis sportavo, nes čia jau buvom visi vyrai pirmais metais. Įprastai tada visi išeina, nu, arba studijuoti ir nebemina, arba dirba, turi savo gyvenimus. Tai mes po truputį mynėm, ten turėjom tą kalendorių, negaliu ten sakyti, kad kažkokį super. Turėjom ten realiai lenktynės būdo tuo metu tik Lietuvoj. Ten vienas kitas turėdavom kažkur užsienį normalias. Tai ir tada Belgija turbūt aplink tą bažnytėlę, tos kermesus važinėdavom. Ten 2 kartus per metus pavasarį vieną kartą ir tada vidurį sezono prieš čempionatą arba po čempionato Lietuvos nuvažiuodavom. Antrais metais, nepamenu, bet jau turbūt buvo tų legionierių iš kitų miestų paimtų keletą. Tai nu, irgi smagu, tai dar smagiau kažkokiu atsiranda tu su tais klaipėdiečiais kiekvieną dieną ten būni kartu treniruojas. Ten jau su kitais nebeturėjo apie ką šnekėti ir tada atsirado kažkokių legionierių, nematytų, kažkas dar net nebendravęs su jais, tai tu gali pabendrauti, kažkam tai geriausi draugai tampa. Tai kažkaip taip sukas, labai gerai ir su kiekvienais metais vis ir tie rezultatai kažkiek gerėdavo, bet jie ten tikrai nebūdavo tokie, kokių turbūt ir tikėdavos visi ir kokie turėtų būti. Kai ten nu, visą dieną tu nieko neveiki, nei vienas nedirbam, visi tik tais dviračių minom. Tu važiuoji varžybas ir tenai plento kažkokiai taurėjai, kur pagalvoji čia kaimo varžybėlės, bet atvažiuoji ir tave aplenkia tenai 40 metais, kuris turi darbą ir vakare 3 kartus per savaitę paravažiuoja su dviračiu po 2 valandas. Važiuoja ir tu nuo tokio gauni finšę, bet tu galvoji, aš trečias buvo, aš žiauri kietas, grįžti tenai galvą iškėlęs, bet va dabar supranti, kad nu, visiškai važiavom kaip, nežinau, nu, juokinom pasaulį tiesiog. Ten nieks į mūsų nežiūrėdavo niekada, nors mūsų ten dauguma būdavo ir tada startė, bet niekam nebūdavo įdomu. Tai po truputį valgom pernai, turėjom iš vis, būtume turėję labai gerą kalendorių, nuo pat sezono pradžios būtume daug lenktynių turėjo, bet ta pandemija viską sugadino ir turbūt ta pandemija gal ir turėjo tą tokį paskutinį žingsnį komandai, kad jai nu, daug kas išėjo nebesportavo, daug kas šiaip rezultatai tiek krito, tai ir jau sezono vidury buvo pasakyta, kad nebebus tos komandos. Oh, ok, bet jūs tai, man tada toks atrodo, kad jūs pradėjot geriau važiuoti, kaip Gediminas Bagdonas prisijungė, ar čia, nu, tai jo, kaip jie matė. Nu, ir aš galvoju, kad nu, daug tų tokių dalykų, tai galų gale gal saugom, pagaliau kaip vyrai, nu, vis tiek po 22 metus visiems buvo tuo metu, tai jau, nu, visi vyrai esam, tai kažkiek tas jėgos atsirado, to pakentėjimo, kažkoks charakteris susiugdė šiek tiek, ir
Jo, ir Bagdono tie planai, nu, pasikeitė tas treniravimas, tai buvo seniau tas treniravimas, toks visiškai kitoks. Negaliu čia turbūt taip sakyti, bet iš tų senų laikų, tų Dumbausko visokių tos metodikos buvo taikomos. Jos turbūt nebuvo ten iki galo gerai įsisavintos ir ten mes darydom tik vieną treniruotę. O norint, kad tai baigtų, reikia daryti tris treniruotės. Tai tas turbūt labai gal trukdė, bet atėjo Bagdonas su naujom technologijom, su tom pavermeteriu to, tai kas čia tas, kas čia jį. 200 vatų, žiūrėk, aš 200 palaikiau vatų, pažiūrėk, 3 valandas 200 vatų. Sako, čia niekas, kaip tai niekas, čia mano geriausias laikas. Tai po truputį va išmokė, kas tas yra, tai, nu, pradėjom treniruotis, kitaip tas atkarpas, kitokios apšilimai visokie. Iš vis laikai seniau tenai važiuodavom, nu, tikrai, kai atsimenu, dabar važiuodavom po 3 valandas, jau ten 4 būdavo, čia po jau ilgą dieną. Nu, jau čia šiandien ilgą, 4 pravažiavom. Tai dabar turbūt po 3 visada važiuoji, 3.30, 4, 5, nu, nėra tai, kad aišku, parašo 6, bet, nu, įprastai, va, po 4 pusė važiuoji. Ir tas, nu, kaip, ką darai per treniruotės, kaip stebi, tai visada tą formą žino, Bagdonas ten sako, kad nu, šiandien tavo nutipo matos, kad tavo tas kreivės visos į apačią čia praleidai tą, na, čia gali nebūt gerai, bet iš tikrųjų būna gerai. Bet jo, nu, pasikeitė labai Bagdono tas treniravimas daug davė. Bet ir pačiose varžybose, ne, ten jūs jau ir suvaldydavo ir jau ten, pasme, realiai niekam ir nebuvo šansų, nes nu, jau jūs ir subrendot, kaip sakai, bet ir dar to ir taktiškumo, ir ramybės gal tokios įnešė, ne? Tai visko turbūt įnešė, tai ir, nu, aš galiu pasakyti, kad taip, jeigu būtų buvo daugiau tiesiog su kuo konkuruoti, kad tų dviratininkų nebuvo pernai, nu, tikrai ir tas Eimantas nevažiuodavo, Gudiškis nevažiuodavo, visai tų lenktynių kažkaip, nu, turbūt ten nuo sezono pradžios ten po šakių pamatė, kad ką mes darom ir galvoja, kad čia neįdomu, bet ten, žinai, turbūt būtų pasivažinėjęs, susikaukęs, būtų gan nors bendra įskaita, būtų važiavęs ir turbūt ten su mumis ir dar karts nuo karto ir pabarškinės mūsų. Bet jo, Bagdono tas visas, nu, mes žinodom, realiai visada tas pats planas būdo. Mes turėdom trenerį, jis visada prieš varžybas pasakydavo, ką, kada, kaip daryti, kur posūkį, ką darai ir ką mes turim padaryti. Mes važiuojame į kitos vietos, kažką ten pirst, nieko nesigauna, išsižiuoja, viskas Gudiškis iš pavarato duoda kažką, visi susižvaugom, žiūri, nuvažiavo, viskas baigės. Ten dar kokia Gudiškio ant rato, dar kažkokia ten nusėda irgi. Kai pagalvoju, nu, žmonės, kurie turi darbus, kurie to dviratį važiuoja, ten vos ne savo malonumų ir kars nuo karto ten padaro kokį nors pagreitėjimą į, ten nežinau, kažkokį kalniuką. Tai važiuoja ir nuvažiuoja ir tada, nu, tu galvoji, kad, nu, čia mes kieti vis tiek, mes čia, va, šeštą vietą užėmėm plento tauriai iš ten 32 ratininkų. Oi, čia labai kieti esam, tai. Bet jo, Bagdonas, va, atėjo, jisai pat, nu, pats važiuoja ir mato visą tą situaciją ir pats sako, pats važiuoja irgi ten ant to šoninio. Sako, va, šoninis, po posūkio važiuojam. Ir treneris pasakydavo, mes išvažiuodom tą posūkį, ai, treneris nematys, davai, nevaro. Mums nei kitokio turbūt būdavo, o dabar taip pats Bagdonas išsuka tą posūkį ir tu žiūri kursą, ir žiūri jau eina tau per šoną ir tu tik ant rato, bandai jam iš paratoj. Tai labai jo padėjo tas visas, nu, pamatyti iš arti turbūt, kaip reikia daryti, kaip ir ta forma būdavo visada visiems turbūt geresnė ir padaryti žinodavom visada tiksliai, kada ir ką, ir vis pats darydavo su mumis viską. Ir gal dar, jūs tai pataisyk, bet ir ta, autoritetas, ne, gal turbūt, va, pro minės viską, žinot, mums net nekildo jum klausimų, kad čia gal nesąmonė, gal, nu, kažkas ne taip, nes aš įsivaizduoju, bent jau man tai būdavo, žinai, kaip ministė, ai, čia treneris nevažiavęs ten kažkur, žinai, aš jį suprantu. Stoja, tai, jeigu treneris... Pat atsitieski yra plenktą, Būdiškį, nu, tai pat atsitieski. Ne, tai, nu jo, tai tas aišku duoda labai, kai tu... Tu žinai, kad jis profes, tu turbūt ten irgi svajoji to profesionalų būti ir tu, jis sako, mes taip darydavom ir va, mums pavykdo ir mes laimėdavom ir tu galvoji, jeigu jis taip darydavo, jis laimėdavo, o dėl to jis išėjo į profes, nes jis laimėdavo, tai tu galvoji, davai, ir man reikia laimėti, jeigu aš laimėsiu, galbūt ir aš tapsiu. Ir tu, nu vis tiek, viskas labai pasikeitė, tai tikrai su to Bagdono ateimu daug naudos buvo. Supratau, ir dabar man, dausime, vat, ateinant jau iš šios metus, tai iširo komanda, ne, kaip jūs dabar susirado tas komandas, man nieks nepaaiškina šitos mistikos, gal tu paaiškinsi. Kaip tada jūs atsidūrėt vienoje komandoje su
Man Lašinis pasiūlė. Lašinis tavo agentas? Ne agentas, bet man Lašinis parašė, sako, va, čia yra komanda. Sako, gal nori. Nu, sakau, aišku, noriu, sakau, neturiu nieko dar. Nu, tai davai, sako, tu parašyk, sako, aš jau čia klausiau, sako, tu panorėtų, sako, gali ateiti. Aš ten parašiau, žinai, pasirašinėjau turbūt ten porą dienų. Sako, jo, jo, viskas gerai, tai aš tau kažką ten atsiūsiu sutartėlį ar kažką. Nieko ten, man aišku, nieks nesinčia. Nu, galvoju, bet čia, nu, tai profesionalams šį yra, čia lauksiu iki gruodžio pirmos ir atsiūs. Na, aišku, pat, nu, ten daug tokių keistų dalykų su ta komanda buvo, bet šiaip, nu, tai Lašinis realiai. Man padėjo komanda susirasti Lašinis ir va. Nežinau, man tu irgi turbūt Lašinis, nu, jis pats turbūt ne... Ne, kažkaip nesusirado jos, aš turbūt nepasiūliau, nes aš ten nieko stipriai nežinojau. Tai Lašinis turbūt ir man tai. O kaip jis susirado, ją nežinau. Tai gerai, o tai kiek dabar skoloje Lašinį esi už tą? Tai pusė. Pusė? Pusė. Blemba daug ima. Lašinį. Nu tai žinai, nuo nulio pusė negailo duoti. Gali ir 9% duoti, ne nuo nulio? Galiu jo ir 9,5 duoti man. Negaila. Atsargiai, žinau, kur dedi parašą atsargiai dabar šiais laikais, tai žinai, 10 metų paskui mokėsi Lašinį po to 9%. Ne, Lašinis man nieko nesintė, tai dar gerai, dar Lašinis nieko nesintė. Supratau. Tai dar neprašė duoti jokių pinigų, tai kažkaip tyliai laikau, galvoju, gal neprašys. Gal užmiržą, ne? Galvoju. Gal užmiržą, jo, ką aš. Tai bet, o žiūrėk, aš esu, nu, gerai, krepšinio fanatė, mes krepšinio šaly. Tai man toks vaizdas, žinai, o pasirašyk su komanda, ne, ten tą kontraktą. Nu, tai jūs susirinkot kažkur Ispanijoje visi kaip komanda, ten kaip pasako Vaitkus, ar ten whatever, Kijeve, whatever, kažko, žinai, Ispanijoje susipažinot, susibendravot, treniruotės daryt, bet ar tai buvo? Kaip čia? Nu, turėjo būti, jo, tai nu vis tiek ta komanda yra tipo ukrainiečių, bet iš tikrųjų visa ta bazė, visi tie mūsų direktorai, ten kažkoks tas pagrindinis menedžeris ar kažkas komandos yra belgai. Ir visa bazė yra Belgijai. Nu, ką ten bazę galima pavadinti, bet ta vieta, kur mes gyvenam, kur bazuojamės, yra Belgija. Kur turim namą, ten apartamentus ar kažką. Ir buvo ir sutarty, ir tai buvo kalbėta, kad mes vasario mėnesį važiuosim 2 savaitės visi į Kalpę, į stovyklą, į Ispaniją. Bet... Nu, kaip po to, aišku, parašė, kad dėl pandemijos neišeina. Na, aišku, tuo metu, kai parašė, iš tikrųjų, ten Ispanijoje buvo labai prasta situacija. Bet ar iš tikrųjų tai yra ties, nu, ar dėl to tai nežinom, bet tikėkime, kad dėl to nevažiavom į stovyklą. Bet mane į stovyklą išsiuntė federacija, kaip rinktinės narį, tai teko mėnesį vis tiek pabūti Ispanijoje, pasidegint šiek tiek. Turi įdėgi dėl tą gražų dviratininkų? Nu, truputį gal. Bet man turbūt buvo likęs iš pernai, aš jiemet neįdėgiau, nes kaip būtų, mes kažkaip šiltą būdą, bet mes kai ryte išvažiuoju ten, žinai, nuo 10, dar šalta. Išvažiuoju apsirengęs, po to nusirenginėt kažkaip, ai, tiek to, važiuosiu su tais rankiukais. Pravažiuoju su tais rankiukais, grįžti ten, kiti vaikšto po namus jau su to zagaru vadinamu, o žiūriu, pas man nieko nėra, kodėl pas man nėra, sakau, tu su rankiukais buvai, ai, jo. Tai kažkaip labai vėlai šildavo ir aš kažkaip nenusirenginėdavau, tai... Stipriai neturiu. Turbūt iš pernai likusi nebent. Nesupratau. Labai matau klausimus, ačiū Dievui pagaliau, tai rašykit, nesikuklinkit, nes tikrai tų klausimų mes, aš paklausiu, aš bet kokio klausimo galiu paklausti, jūs to jisai net nežino, ką aš galiu paklausti. Tai žodžiu, su komanda realiai jūs susipažinot per varžybas gal? Ar ne, atvažiavom prieš varžybas. Dabar nežinau, kiek ten, gal 5 dienas turbūt. Ir aš tas pirmas varžybas atvažiavom į Belgiją su Mantu iš Ispanijos. Atvažiavom, aišku, nedrasu, mes ten 2 lietuviai. Tai tas aš, nu, taip važiavom ir aš taip man taip pato sakau, tu įsizdok, sakau, aš būčiau buvęs vienas arba tu vienas. Tokiai būtų dabar, nu, nejaukų, taip labai. Tai žinai, mes dviese gavom, aišku, kambarį dviese. Tai tas irgi, ir tu galvoji, nu, pagalvoji tuo metu, o jeigu aš dabar būčiau gavęs kambarį, čia aš tu kokiu vokiečiu. Nei aš su juo čia bendrauju, nei čia ką jis toks atrodo, nu toks mėmė kažkoks, ką žinau, kaip čia dabar. Ir perslaužti vis tiek kažkada reikės, bet nu kažkaip nu, nedrasu, bent nepradžiai. Bet taip gavom kambarę, tokiam viešbučio apartamentuose, kotedžio gavom
kotedžą visą, antram aukšte gyveno vokiet, šitas portugalas ir britas, o pirmam aukšte mes su mantu. Nu tai kažkaip su jais po truputį ten, žinai, jie varo į treniruotę, savo gal norit su mumis, nu davai varom su jais. Išvažiuojam tą pirmą treniruotę, kai atvažiavom ryte anksti, įsikėlėm, viską susitvarkėm, varom su jais trenkę, išvarėm pirmą trenkę su jais, išvažiuojam į priekį, aš su Britu varau, Britas palei 400 vatų sūdo, nu nežinau, ties 15 minučių ir nieko. Tipo, ne jokių atkarpų nieko nedaro, jokių start stop ten, nei tų palapų nespaudinė, taip, ramiai ir važiuoja. Ir aš galvoju, eik tu savo, su kuo mes čia papuolėm, čia treniruotis reiks, čia nu neįprastai daug, man. Eik tu savo, galvoju. Tada prie perėjo sustojom, sako, nu gerai, viskas, sušilau pagaliau. Sakau, čia buvo sušilimas, sako, jo, oh, pagaliau. Tada supratau, kad nėra ten tokie, tai važiavom, nu, treniruotėse nėra ten kažkokie. Iš pradžių ten kokias 2-3 dienas, nu, labai sunkiai mes ten patys labai nebendravom su jais, ten tik tais klausimai apie kažkokią būtį, apie kažkokią esamą situaciją, tai Belgijoje dėl pandemijos, dėl varžybų kažką ir viskas. Ir po to kažkada tai prasilaužėm, turbūt po treniruotės gaminomės valgyt. Ir atėjo vokietis pas mumis atsisėdo, kažkaip pradėjo kalbėti. Ir taip kažkaip iš kartės taip drąsiai labai sako, o jūs kalbat, sako, rusiškai, ar sako, turit savo kalbą? Sako, mes turim savo kalbą. Na, sako, nu, nes aš čia, sako, susiginčiau su liuksemburgiečiu, sako, kad jūs kalbat. Jisai sakė, kad mes kalbam rusiškai, sako, aš sakiau, kad jūs turit savo kalbą. Nu, kažkaip pradėjom kalbėti, mes pradėjom pasakoti, kažkaip nejaučiom, nežinau, gal kas 2 valandas prakalbėjom. Taip susparandravom, jis toks, nu, normalus atrodo, toks savekas. Grįžo tada Britas iš treniruotės, irgi atsisėdo, irgi toks. Pabendravom kažkiek irgi savekas. Nusileido vakare, jautė savi, bendraujam su tais, nusileido vakare Portugalas, savekas irgi, normalus. Nu, jis toks vienas, turbūt, toks labiau išsimokslinės kažkoks, jis ten inžinierius. Toks ir lėtesnis, ir tylesnis, jis toks, nu, jam tie bairiai nors tinka, bet jis pats jų neskaldo. Tada atvarė liuksemburgietis iš vis, nu, visiškai savas, turbūt galėtų būti, nieks nesuprastų, kad iš čia kažkoks susienietis. Susitikom po to su belgu per treniruotę, važiavom trasą pažiūrėti varžybų. Atvarė vienas belgas su mumis važiuoti irgi. Savas, jau pirmą dieną kalbėjom normaliai, jis pats irgi, nu, tipo, laužyt pradėjo. Tipo, kaip galvoji, taip, nu, susitinki per vedimus vesti. Po truputį kalbino, įsikalbėjai kažkaip, žiūri, nebejauti, kad tu su juo susipažinai prieš valandą, jau kalbi kaip su draugeliu. Tai kažkaip susipažinom tikrai su visais. Ta pirmą dieną irgi atvažiuojam, nežinom, ten rašo mums. Tipo, jūs pasitiks tenai, tas sport direktoras. Sustojo, stovim, laukiam, kur jisai yra, kas čia bus, ką čia, kaip čia pasitiks, kas čia ką. Tvaro irgi toks, nu, visiškai kaip, nežinau, kaip ne pirmą kartą pamatytų, nu, vyriukas, nežinau, ten 50 plus metų jam atvarė pitakus, padavė, gerai, sako, einam į vidų, duosiu kambario raktus. Užėjom į vidus, padavė raktus, gerai, sako, aš jums ne tėvas, aš čia jūsų nekontroliuosiu, sako, aš čia negyvenu, jūs esat dviratininkai. Patys žinot, sako, kad jums reikia treniruotis, kad jūs turit važiuoti, ką turit valgyti, kada mėgoti, viskas, ir išvalė. Tokio stovim, žinai, ant lauko, iš mūsų kambario kraustas Britas su Portugalu į antrą aukštą. Tai nežinau, tai labai gerai su ta komanda, tai susipažinom per, išbuvom 2 savaitės lygiai Belgijoje, tai susipažinom su visais. O tai kaip kalbėjot, angliškai, nes čia kai klausimas, ar belgiškai jau mokė? Ne, belgiškai nemokė, olandiškai nėra belgiškai, yra olandiškai. Tai gerai, tai kaip sekėsi susišnekėti anglų kalbą? Tai angliškai, tai visi kalba, Britas tai tik angliškai kalba. Portugalas kalba angliškai irgi gerai, vokietis kalba angliškai, ten nežinau visom kitom kalbom, bet mums kalbu tik angliškai. Mantas kalba angliškai, belgai kalba, nu vienas, turim 2 belgus, su kuriais mus susipažinom, iki šiol yra 4 iš vis belgai, bet su 2 tik susipažinom. Tai iš jų vienas kalba gerai angliškai, kitas taip, nu, šiek tiek prasčiau. Bet vis tiek kalba, tai aš turbūt prasčiausiai kalbantis angliškai ten. Tai toks, bet... Aš kažkaip iš pradžių galvau, nu čia žiaurus barjeras bus, aš ten susitinku su kažko čia iš tų buvusių profų, iš esamų, sako, nu čia žiauri nerealiai, aš ten mes susitinkam, bendraujam. Ir aš galvoju, nu kaip jūs galite su užsieniečiu kalbėti su kūnu angliškai, nu tu nei bairio kažkokio pasakysi. Jeigu tu pasakysi tą bairį lietuviškai, jis gal žiauriai gerai skamba, bet jeigu tu jį išversi, nu jis gal nu, visiškai neskambės, nu eik tu, nu kokia nesąmonė, gal kaip čia. Po pirmos savaitės visus anegdotus verčiau į anglų kalbą.
Ir tipo gavosi? Nu, ką žinau, kiti ten gaunas, kiti ne. Nu, bet jo, tipo, jie pagauna bairis. Nu, ta man anglų kalba tikrai nėra tokia super gera. Ir aš ten jau kažką jam noriu pasakyti, ir man kaip žodis sustringa, ir jis jau linksi galvo, jo, jo, sako, supratau. Tai aš, žinok, irgi pasakysiu, kartais mes per daug, žinai, save drožiam, namasme, kaltinam, o čia nemoku, žinai, ypač ten sporto pasaulyje, tai ten susimojot gali realiai, susi, ten keliai žodžiais ir, žinai, nu, tai, ką tu ten, shop, shop, food, food, go, car, viskas, supratau, norim važiuoti į parduotuvę. Viskas, nėra čia ką, training, training, 2 hours, 10 o'clock, viskas, 10:30, 2 valandas, viso. Nėra ten ką, nu, tipo, nu, aš ne taip kalbu, truputį geriau kalbu, bet, nu. Supratom, jūs tai viskas ok. Čia, čia jau tikrai yra kaip gestais kalbėčiai, tai. O tai, visi... tai dabar... Susipažinote, ne, ten viskas ok, fainai, jau ten bairius verti, pagauna bairius. O tai buvo pirmas varžybos, nu ir kaip ten sekėsi su jais, ten jau kažkokią komandinę taktiką turėjo, ar ten tik tai pavieniui? Va, nu irgi, va, oj, dvi tos pusės buvo, yra tas komandos menedžeris, kuris nori ten, nu, jau nori lenktynės laimėti, pirmas startas, jis nori jau lenktynės laimėti. Nu, iki tokio lygio yra, nu, karbiški toks nerealus lygis. Ten važiuojam su Etiksu, su Vanty, su visokiais, nu, super dviratininkais, ten top lygio, kurie ten Tour de France'ose važiuoja. Ir, nu, sako čia, jisai pasakė, sako, mums, nes man nesvarbu, sako, rezultatas, aš noriu, kad, sako, jūs būtumėte dienos pabėgime. Man reikia reklamos, nu, tipo, ir tu stovi iš kart visas paprakai, tu galvoji, tu savo, tai kaip aš čia važiuosiu, nu, tai aš net nežinau tos formos, kaip čia atrodys pirmas startas. Pirmą kartą važiuoju vienas lenktynės Belgijoje plus. Plius su tokiais profais, nu čia koks jausmas, kas bus, nežinau. Ir tada, nu, sport direktoras, toks biški, nu, labiau su galva, labiau suprantantis tą dviračių sportą, sako, nu, jūsų tikslas turėtų būti išgyventi kiek galima ilgiau, o būtų labai gerai iki pabaigos. Sako, kaip išgyvent, sako, nu, žinot, bet sako, nu, aš dar priminsiu ir tada, nu, žinai, kad kuo arčiau priekio, visi vienoj krūvoj, viens kitą biškį pasaugot, ne vienas žmogus saugo visada, tarkim, ten kažkurį vieną aukojam. Dabar nėra jokių lyderių ir jų ilgai nebus. Visi esat lygus, važiuoja tas, kuris geriausiai jaučias tuo metu. Ir, nu, pasikeisdami, taip kažkaip pasisaugot, kuo arčiau priekio, to atgiau užgyvensit sektoriuose, must priekį, prieš sektorius būtinai priekį, nu, visur, priekį. Tada išgyvensit, o jeigu išgyvensit, atvažiuosit iki finišo. Jeigu atvažiuosit iki finišo ir kažkas turės jėgų finišuot, nu, būtų neblogai, kad pabandytumėt kažką. Nu, bet, tipo, jeigu ne, tai, nu, neblogai, tipo, važiuokit. Jeigu išplaukėt, nu, duosiu tą stikį gėdį, žinai, tą biškį ranką vieną pailgėję po lenktynių. Kažkaip žiūri, po to tos rankos taip ištėsi, tokia nelygiai jos kažkaip vieną ilgesnį už kitą. Bet, nu, jo, tai... Sako, nu, tipo, turit kovoti, kad išgyventumėt. Bet taip pagavos, kad ten buvo vienas didelis ratas ir po to 4 mažesni tokie po 25 km. Tai mes tą vieną didelį pravažiavom ten iš vis nosikrapštydami. Nu, tai nosikrapštai. Nu, tada biški ten, jeigu 5 minutės pavažiuoja greičiau, jau biški galvą tą pavairo pakiši. Iškiši galvą, vėl 20 minučių ramiai tenai bandelės valgai geri tos gėrimus. Ir tada įsukom, aišku, ratukus į patį pirmą sektorių ir jau full gas. Mes, aišku, gale nieks ten priekyje nebuvo. Visi po vieną, visi kažkaip ir... Desikrapšiau vienas ir kažkaip išgyvenau turbūt tenai su tais. Dar tada grįžau į pagrindinę grupę, bet ilgai jau ten nebebuvau ir mes atskilom į ten į galą. Ir aš ten irgi per turbūt paskutinių žmogum dar išlikau gyvas, kad baigčiau lenktynės. Tai jo, tai... Nu, visi buvo nusiminę po lenktynių dėl savo rezultato. Visi, nu, tipo, vokietis sakė, negaliu patikėti, kad tu baigiai. Sako, tu išplaukėjai anksčiau už mane, kaip tu grįžai, sako, aš nesuprantu. Jis baigė varžybas, paskambino savo tėvui. Ir sako, nu va, aš nebaigiu varžybų, mano visi komandos draugai nebaigė. Sako, ne, sako, jūsų tas vienas, sako, didelis lietuvis, sako, dar važiuoja. Sako, ne, negali būti, mes sako, kartu išplaukėm. Ne, sako, aš dabar žiūriu live, nu, tipo, per Eurosportą, sako, jis gale važiuoja. Vokietis sako, negaliu patikėti. Tada į trasą žiūrėt vokietis, ar aš iš tikrųjų gyvas. Sako, dar gyvas. Tai negalėjau patikėti, bet jo, nu, sport direktoras buvo labai patenkintas. Sako, nu, kad išgyvenai labai gerai, bet, tipo,
reiktų daugiau, kad išgyventų ne vienas, o dar tipo kažkas. Tai ten antrose jau lenktynėse sako, nu pažiūrėsim, kad daugiau. Tai antrose pavyko, atrodo, pavyko antrose visiems išgyventi, bet ten parašė jiems dviem DNF-ą. Nežinau, kodėl ten kažkas susibalamutino, susimaišė ir parašė, bet man atrodo, antrose lenktynėse baigėm visi. Ir matau, antrose čia tursme, kur, aišku, neperskaitysiu iš to pavadinimo, Grotie, Pirirs, Džižen, Pierre. Ja, ja, ja. Tai matau, Britas 17, ne, ne, atvažiavo. Jo, tai, bet man jis yra 2 metus važiavęs pas Vygansus komandai. A. Na, tai šitas jis toks nėra skystas, aš iš vis, kai jis buvo 17 sugebėjo būti, jo pirmas startas iš vis buvo šiemet, jis tų pirmų lenktynių nevažiavo, nes ten su koja problemų turi. Ir per šitas varžybas važiavo ir sako, nu, man yra šiek tiek kaip paskauda tą koją. Bet, tipo, nu, aš sakau, čia ne tavo lygis, nu, tipo, ne, nu, ne tokiam lygiai, tu, ne tokiai komandai tu turi važiuoti, jeigu tu taip gali važiuoti. Šiaip, nu, tikrai galingas ir per treniruotės atrodo galingai labai. Bet jisai 17 jo, bet sakė, jisai galėjo būti top 10 tikrai, bet ten susibalamuti nuo finišę, iš kitos pusės pradėjo eiti, jį užspaudė. Ir jis liko su tom žmogum, kuris išvežęs leidžiasi į galą, jis su to leidęs į galą. Ir jis tiek dar 17 finišavo. Bet niekas jam nepadėjo būti 17 iš mūsų. Bet mes gale važiavom, jis vienintelis priekį buvo visas varžybas. Bet tu čia matau su pagrindinė grupė, kaip praktiškai, kad važiavo. Nu, gerai, ten 13 sekundžių čia matau atskilo, bet basically su pagrindinė grupė, ne? Nu, aš ten buvau biškį atsilygęs truputį, bet po to jo kažkaip desigrapščiau. Ir ten tiesiog jau, kai finišoje pradėjo eiti ten likus iš kokių, nežinau, 5 kilometrų, aš ten jau gale grupės atsisėdau, bet paskutinių žmogum, ta grupė įsitempus, ten turbūt 100 metrų jos ilgis nuo pirmo iki paskutinio žmogaus. Tai tiesiog ten kažką pabandai apsilenkti po truputį, apsilenki, tos tarpus susidarai, bet ten jau kiek išėjo desigrapšti tiek, bet jo. Manau, kad buvo galima geriau sufinišuotas antras varžybas tikrai. Žiūrėk, o tada paaiškink, dabar tada dar tu nesuprantantiems arba kitiems, kur žiūri, žinai, tai yra tavo komanda, kokiam lygiai paaiškink truputį dabar yra? Dabar nežinau, kaip kontinentalinė, tai čia tas trečias divizionas, turbūt, taip. Ir, bet... tai yra, pirmas yra šustriausios tos Volturo komandos, 18 jų, tada turbūt 18. Vėl nusišnekėti, nes visi Lazdavos po to. Tada yra tos, nu, kur Šiškevičius važiuoja to komanda, yra Pro Kontinentalinė, tai čia yra antras divizionas, ir mūsų yra Kontinentalinė tiesiog, tai čia yra trečias divizionas. Ir po to jau yra tik tai smėgėjiškos visokios. Taip, suprantu, tai pagrinde dabar jūsų, aš kaip supratau, trūkumas, tai yra tų varžybų tiesiog, ne? Dar kokias trūkumas? Jo, tai mes, nu, esam kaip būtų vis tiek, nu, tokia nauja komanda, jinai nėra nauja, jinai ne pirmi metai, bet tiesiog jinai nevažiuodavo jokių lenktynių, tenai buvo ukrainiečiai ją valdė, ir jie važiuodavo tik Ukrainui, ten toj daly, ten į Turkijas visokias, tas, ten vieną kartą Baltarusijoje, nu, bet vis tiek tose šalyse tokiose, tas lygis šiek tiek žemesnis yra, bet... Dabar yra, nu, tipo, pasikeitę tie visi vadai komandos, jie nori važiuoti va, normalias lenktynės, bet arba kažkur nepriema mūsų, arba kažkur reikia susimokėti tos startinius mokesčius, jie yra tenai nemaži ir nu, pinigų nėra tiek daug, tai ne visur pavyksta važiuoti, bet dabar žinau gerą žinę, kad mes esam priimti į 7 arba į likusią 7, nežinau kaip pasakyti, bet pasakė į 7, tai nežinau kaip čia yra, bet į Belgijos taurės, tai va, važiavom pirmas 2, tai jų yra, turėjo būti 10, bet šiemet bus tik tais 9, nes vienas atšaukas kažkodėl. Turbūt gal dėl pandemijos ar dėl dar kažko. Tai arba esam įlikusias 7, tai bus visas taurės, arba iki 7 esam pakviesti ir galėsim važiuoti. Visas turėtų transliuoti per Eurosportą, tai komandai labai gerai dėl visų tų reklaminių dalykų, dėl remėjų. Kad ir ten va gale važiuojam, bet nu, ir Eurosportą parodo. Jeigu tu važiuosi į grupės tai vidurį... Visus rodo arba priekį, arba galą, vidurį tai nerodo. Nu, tai, o tai jeigu tu vidurį važiuosi priekį, tai turi, jeigu tu važiuosi, tai turi būti stiprus. Nu, nenoriu aš čia toks taip savęs nuvertinti, bet nu, nesu toks stiprus, kad priekį važiuočiau, kaip bebūtų. Tai aš važiuosiu, kam aš vidurį važiuoju. Ten dar maltis kovo dėl tos vietos, ką aš einu į galą, dar žiūrėk parodės kartais.
Bet tai, o dabar tavo treniruočių planą, nes ir va klausimą matau, Kristina Levickinė uždavė, kaip atrodo sportininko dienotvarkė pro. Tai kas tau tą dienotvarkę sustato treniruočių grafiką iš tos LVV komandos ar kas? Ne, ne, Bagdonas viską sudaro. Bagdonas, iš Lviv, jo, tipo, kai aš atvažiavau, sako, kas tave treniruoja. Sakau, dabar Bagdonas, nors taip kažkaip visgi vis tiek norėjau, galvoju, pažiūrėsiu, gal čia kažką kito pasiūlys. Aš man tikrai labai patinka dirbti su Bagdonu, nu, vis tiek lengviau yra, jeigu ten jis lietuvis. O duotų kažkokį užsienietį trenerį, jam ten visiškai dzinis, ten rašo tik planus ir tu dary, ką aš to parašiau, jam nieks nesvarbu. Tai aš paklausiau, sako, nu, tipo, mes neturim jokio trenerio, aš ne treneris, aš treniruoti negaliu. Jeigu, tipo, reikia, jeigu ten neišeina kažkaip susitarti ar susirasti trenerį ir tu jo nori, mes tau galim pabandyti, tipo, padėti susirasti. Tai aš ten, žinai, sakau, ai, nieko neiškokit, mane Bagdonas turėtų treniruoti. Ir jo, tai treniruoja mane Bagdonas. Iki šiol, realiai, iki šitos savaitės netreniravo, kai grįžau po Belgijos, tai buvom kažkaip nutarę, kad nėra varžybų, nėra nieko. Tiesiog pasivažinėjau ir tiesiog, nu, važiuoji, bet ten nieko nedarai, jokių intervalų, nieko per treniruotės. Tai tiesiog važinėdavau be plano. Ir man šitos savaitės pradėjau vėl visokie intervalai, atsirado viskas, truputį pradėjau ruoštis. Tai jeigu viskas gerai, turėčiau išvažiuoti balandžio 22-25 yra daugia dienas Ukrainoje. Jeigu viskas gerai, jas važiuojam, jeigu negerai, jas nevažiuojam. Bet vis tiek važiuojam į Belgiją, ten gegužės gal 12-13 turim jau normalias septynios. Tai joms jau reikia pradėti ruoštis, vieno liko. Tai... O tai tu neatsakėjai. Tai kaip atrodo tavo? Kaip atrodo? Kaip turi atrodyti ar kaip atrodo? Na, tai jau tavo sąžinės reikalas, kaip tu jūs tai atsakysi. Kaip atrodo mano dienotvarkė? Nu, tai nuėjau miegot labai vėlai, nes aš tipo sakau, kad aš darau bakalaurą, bet aš vakarais kažkaip atsisėdu daryti, bet tai kažkas negerai, tai ten biškį atsiverti, tai kažkas parašė, čia paskambino, čia reikia pakalbėti, ir ten nieko nepadarai. Nu, daug tikrai, tai biškį pašudmaliau. Tai nuėjau miegot labai vėlai. Nežinau, tai pirmą gal kai valandą, taip jeigu mano treneris negirdi, tai būtų labai gerai, bet jeigu girdi, tai turbūt tiks. Tai nuėjau miegoti labai vėlai, keliuosi, aišku, nu tai jeigu tu nuėjai vėlai miegoti ir tu nori išsimiegoti ir tau į ten nereikia jokį darbą, tai tu ir kelies vėlai ir be jokio žadintuvo, aišku. Tai ten atsikeli kokia 9-10, 9 tai čia jau anksti, aišku, 10, nu čia jau normaliai, 11 tai čia jau išsimiegojau. Tai jeigu atsikeli ir pamatai, kad lyja, tai gali, žinai, kad nu, gali nesikelti, gali pagulėti. Vis tiek neminti tos treniruotės, o kam tau keltis daugiau realiai, nu, kai tu nieko neveiki. Tai atsikeli kažkiek jo irgi išminė tą treniruotę, tai irgi jeigu va nebuvo plano, tai tu išminė, nu gerai, šiandien minsiu 3. Išvažiuoji, ai, čia toks vėjas, šalta, ką aš minsiu, tas 3, davai 2,5. Tas valandą pravažiuoja normaliai plente, po to pusantros dvirtakui pasivažinėjai tenai ant 25, grįžti namo, nu viskas, aš čia po žiūrios trenkėsis, pavalgai, jau trečią kartą dienoj, nors dar tik tais ten trečią valandą dienos, o tu atsikėlė į 10, privalgai, aišku, per daug negu reikia, ir tada bandai sėsti prie to bakalauro rašyti. Kažkiek pasiseka, kažkiek ne visada pasiseka ten jo rašyti, bet jo. Tada eini mėgoti, jokių ten antrų treniruočių nedarau. Jokių, aišku, čia dabar tų tempimo pratimų nedarau, jokių mankštų rytais nedarau. Bet kiekvieną dieną sakau, nu šiandien tai jau pradėsiu. Šiandien tai jau tikrai pradėsiu. Nu va, šiandien tai jau padarysiu. Ir aišku, niekada nepadarau. Tai viena trenkė dabar nesupratau, ar? Dabar viena jo trenkė, bet aš noriu pasidaryti ryte mankštas, nu pradėti daryti, bet čia aišku, taip nebus jaučiu iki nežinau iki kada. Ir vakare, jeigu pasidarytum tos tempimo patimus, būtų labai neblogai. Pasivalotum su to volu. Dar kažką tai būtų labai gerai, bet irgi čia. Ai, nu ką čia tą pusvalandį čia padarytos pratimus. Ai, geriau pasidėsiu su telefonu, pažaisiu. Paskrolinsiu Instagram'e tam. Supratau. O tai ką dabar minėjai, rašai bakalaurą, tai sunkiai sekasi rašyti, kaip suprantat, bet tai apie ką rašai, ką studijuoji? Studijuoju kūno kultūrą Klaipėdos universitete,
Ir jo, pusę metų, ne pusę, čia jau dabar liko 3 mėnesiai, turbūt, birželį. Iki Jo, birželio du paskui. mėnesiai. O, aš savo tada blogiau. Nu, birželio ten vidury, tai 2,5, vadinkim, liko 2,5 mėnesio ir jo, turėčiau, jeigu pavyks jį parašyti, tai turėčiau turėti diplomą, jeigu nepavyks parašyti, tai jaučiu vis tiek turėsiu diplomą, nes kažką tai nunešiu. O tai apie ką rašai? Apie mokinokus ten, apie 9-12 klasės mokinius, apie fizinį aktyvumą, apie Klaipėdos mieste į visokius būrelius, ar reikia kažkokių būrelių papildomų Klaipėdos mieste, ar nereikia. Visokie ten tyrimai, aišku, aš ten jokių tyrimų dar nepradėjau, bet va, jeigu 2 mėnesiai liko, jums reikia susijimti. Žinok, aš irgi rašiau bakalaurą, tai per mėnesį parašiau, tai dar turi mėnesį. Aš dar turiu laiko, aš jau pradėjęs, aš jau taip daug turiu medžiagos. Man tik vis pas mane labai daug dabar juodrašio. Aš jeigu taip prisėščiau per, nežinau, manau per porą valandų aš galėčiau pasidaryti jau tokį mini bakalauriuką. Taip, jūs tai taip. Aš tikrai turiu daug medžiagų, bet ir viskas yra perstatyti. Nu, man labai sunku, nes nusirašyti nėra nuo ko. Ir aš ten atsisėdu, skaitau kažkokius dalykus. Skaitau, ten perskaitai kokį straipsnį, ten poros puslapį, nu, bet aišku, ilgai užtrunki, tai kol susikaupi, kol perskaitai. Ir tada supranti, kad skaitai ten 15 minučių tą straipsnį ir iš jo tau niekas netinka. Ir tu iš karto ištrini jį, kad tau tik nesibalamutintų jisai. Vėl tada susirandi kažkokį kitą, vėl skaitai ten 15 minučių, 10 minučių, kol perskaitai. Vėl supranti, kad tau tinka vienas sakinys ten iš 8 raidžių. Tai, o iš 8 žodžių. Nu, tai nėra, tai iš to masės nesudarysi. Oi, labai aš, žinok, prisimenu be savo bakalauro, tai sunku, bet tu pagalvok, tu išvažiuosi, tai tu į varžybas, tai tu gal parašyk. Jo, aš sakiau, ne, tai aš išvažiuosiu į Ispaniją, tai aš tikrai Ispanijoje tai parašysiu, ne, nu, tai ką tu ten veiksi per tas dienas, taigi išminsi tą rytę mankštas. Ispanijoje tai tikrai dariau mankštas rytę, nei vieno jaučiu rytą nepraleidau, gal praleidau porą ten turi, bet netyčia. Bet mankšta rytė, ten pavalgai pusryčius ir gaudos, kad iškart į treniruotę išvažiuodam, patreniruotės grįžti, nu ir tada jau turi to laiko, gali atsisėsti, kitą bakalaurą rašytą, tai čia nėra kągi. Nu bet va irgi, tai pirmom dienom ten aišku mes su telefonais prasidėdom, po to man kažkaip įgrįsos tais telefonais ir aš visiems sakau, nu davai, kad nebesėdėtumės tais telefonais ir ten, nu, nesigadintume nei tų akių nieko, davai, aš gal nupirksiu kortas ir paloškim kortas, sako, nu davai. Nusipirkom, aišku, mes tas kortas, tai kai nusipirkom tas kortas, apie jokius bakalaurus nebegalvodau ir kartais net apie tas vakare, apie jokius ten tos volus, pasirolavimus, pasitempimo pratimų pasidarimus irgi jau nebegalvodau. Davai kortą. Tai labai vežė. Bet tu, matau, rašo čia komentaruose, kad tu praleidi labai svarbų dalyką savo dienotvarkėje. Tai nepasakysi, ne? Nes Simpsonus praleidai paminėti. Simpsonus, eik, savo. Bet, paaiškiai, šiandien negalėjau pažiūrėti, nes treniruotę važiavau. Tai... O tiesiog neina? Ne, pas mus namie neina. O, tai gerai, bent jau tiek negali atsisukti, žinai. Nu, tai blogai. Čia yra blogai. Tai va, šiandien labai vėlai treniruotę išvažiavau. Ilgai treniruotę važiavau ir grįžau labai irgi vėlai tam po 5. Tai jau Simpsonų nerodo nei tų rytinių, nei tų vakarinių. Nieko. Tai šiandien diena yra sugadinta, realiai. Sugadinta. O ne, treniruotė. O sniegas neužpolė tavęs, jūs tai ten prie... Ne, sakau, pabaigoju tik tais treniruotės truputį, nežinau, gal 15 minučių. Įvažiavau, paskutinį gal valandą važiavau, jau buvo taip drėgna, šlapė. Tai galvoju, kas čia buvo, gal čia nulijo ir kai lygo iki namų, gal 15 minučių važiavau, jau taip truputį snyguriavo, bet dabar matau va, per stoglangį, kad visas stoglangis yra apsnygtas. Eik tu. Ja. O tai apie tas treniruotės dar toliau šnekam. Geras klausimas parėjo iš Deno Masiulio. Kokių naujų žaidimų su kortom išmokai Ispanijai? Jokių naujų žaidimų neišmokau, bet aš išmokinau žaisti savo komandos draugus normaliai Uno. Nu, mes loždavom, kai nuspirkom, aišku, mes Uno kortas ir davai lošiam Uno. Čia dar su lietuviais šito Ispanijai.
Tai nusipirkom, pradėjom tą Uno, tą tokį klasikinį lošį, vienas iškrenta ir tada žaidžia tie, kurie liko. Ir tas, kuris iškrenta, jis aišku pasimdavo telefoną ir žaisdavo su to telefonu. Nu, ir jam nuobodu. Tai aš sakau, davai kažkaip reikia žaisti taip, kad nu, nebūtų taip nuobodu ir kad niekas su tais telefonais nežaistų. Ir tada prisiminiau, kad yra ten kažkaip su tais taškais. Tada greit ten susiradom, pasigūginom. Tai loždavom su tais taškais. Tai irgi vat, atvažiavom į Belgiją. Tai padavai Uno palošėm, irgi pradėjom lošti, jie žaidžia tą tokį, nu, paprastą, tą irgi iškrenta kažkas ir su telefonu žaidžia. Tai sakau, mes turim kitokį, sakau, čia su taškais čia įdomiau, nu davai, sako, parodi. Tai tą irgi lošėm, tai taip, nu, aišku, taip biškį nuobodžiau, bet irgi gerai buvo. Išmokiau, kažko išmokiau jos. Supratau, aš paklausiu, aš kitokį žaidimą žaidžiau, tai bet nesakysiu apie savo žaidimus. Kokį žaidimą? O, trinka, kaip ten vadinus? Žinai tokį? Ne. Nežinai. Jūs čia Uno žaidžiat. Kažkokius vaikiškus žaidimus žaidžiat. Iš pinigų reikia žaisti. Ne, tai negalima, čia azartas. Tai. Nu, gerai, čia... Taigi negalima, jeigu čia dabar žiūri vaikai iki 18 metų, tai dabar... Ne, negalima. Mano kanalo šito laiki kardano vaikam negalima vartoti. Ne, ne, tai iš negalima. Jokių azartinių žaidimų. Taip. Justė, eisim tų prie klausimų, nes tikrai daug čia užsišnekėsim. Pusvalandis liko iki 21 valandos ir tas Čenkus ten kažką blokado. Jo, jo, ten būtinai reikia dalyvauti irgi. Taip, taip, tai už 30 minučių jungsimės ten kitur. O tai žiūrėk, Justė, o tai tau patinka dabar su Power Meterio treniruotis pagal jį ten visam, kaip tu sakai, Bagdonas ten stipriai žiūrėjo, rodė visas pliusus, minusus ten, kas blogai vyksta ir tu sakai, kad žinai, labai daug Bagdonas davė, ne, kaip ir komandai, bet ir pačiam ta koja atsisuko, kaip ir Eimantas rašė, kad kas buvo, kad ta koja taip atsisuko, kad nu, dabar visi sako, kad tavo ant rato pasidėti yra ką veikti. Nu, bent jau čia Lietuvoje, tai taip šneka, nu, jis, aišku, su seniečiais nebendrauja, bet... Nu, tai aš nežinau, aš galvoju, kad pernai ir tokie metai, tie buvo gal keisti, niekas nestreniravo ir mes ten, kai atvažiavome tas pirmas lenktynės, tos pirmas lenktynės irgi buvo pranešė 2 savaitės iki tų lenktynių, kad jos vyks, ten gal net mažiau buvo negu 2 savaitės, kad ten vyksta Šakių lenktynės ir aš ten visą laiką, kai tu Šakių lenktynių važiavau, čia buvau tą savo džyrą susigalvojęs važiuoti, ta... Nu, kai tu ten prasėdė ant to dviračio po 6 valandas kiekvieną dieną, tai realiai beveik 3 savaitės iki to 2 buvau tada prasidės, kai pasakė, kad varžybos vyks. Tai, nu, tu tą kažkokią formą turi, nu, tą tokį endurance turi normalų, tik tai tada jau trūksta to greičio biškį pasivažinėti už tos mašinos, už to motociklo, porą tų sprintų padaryti, kad suprastum, kaip biškį kvepuoti reikia normaliau ne, ir ne 120 pulsų važiuoti. Tai taip kažkaip... Tenai turbūt aš labai gerai formą iššokau tuo metu, o kiti nebuvo iššokę, nes nu, tas karantinas, čia buvo ta nežinomybė, galima, negalima važiuoti, ten po to buvo tos visos taisyklės, galima 2 važiuoti, po to 5, tai turbūt ne visi treniruodavos tuo metu, kažkas treniravos, kažkas nesitreniravo, tas supuolė jo, kad Bagdonas ten labai gerai tą paskutinę savaitę iki tų lenktynių man ten labai tikrai gerą planą parašė. Nieko ten to darbo gal nebuvo, trumpos tos treniruotės, bet nu tokios aštrus, išvažiuodavai ten 2 valandas, bet iš tų 2 valandų važiuodavai 1 valandą maksimaliai, bet taip trumpai. Ten po minutę, po 2 minutės maksimaliai paduodi ir tada riedi minutę, vėl maksimaliai, vėl. Tai turbūt iššokau tą formą, už mašinas ten porą dienų pasivažinėjau. Tai iššokau tą formą anksti ir nu, vat iškart pasitikėjimas ateina nuo tų pirmų lenktynių, kaip ten... Važiuoja ir tau jau iškart eina, o tu matai, kad kitiems va, neina, kažkas tau žiūri rato nepalaiko, kur seniau tau sėdėtų ir dar kontra turbūt duotų, dabar žiūri išsivėpia ir net rodai keitimą, jis neina. Tai tu mėgaujas to, nu čia tas toks kaifas yra, kada tu gali barškinti kažką, tai nu, čia yra visas tas turbūt, kodėl verta treniruotis, kodėl verta važiuoti tas varžybas visiems, nu va, sekmadienį to negalėsim patirti, ne, ne, irgi galėsim, tai jeigu prieš mane paleis kažką ir aš pavysiu normalų sportininką, normalų dviratininką prieš mane, tai žinai, irgi kaifas ir tu matai jį prieš save, čia minutį tarpas, nu tai tas, nežinau, kas pakeitė, tai gal subrendau ir Bagdono planas, jai, viskas, kas man pakeitė, ir karantinas padėjo. Tai
Dėl to ir vat, šitas podcastas nėra skirtas vaikam, nes tokių žodžių kaip išbarškint nevartotini, bet labai gerai atsakai. O žiūrėk, jūs tai čia kaip tik tas klausimas, o tu kartotum dabar, va, ta, jau turbūt visi žino tą jūsų Giro Lithuania, kaip čia pavadinta, ne? Kuris ten net nuskambėjot neblogai ir ten linkėjimų gavot iš pro raiderių. Jeigu negavom linkėjimų, čia yra nu... No, ta prasme, aš tą pirmą dieną ten kažkaip, nu, žiauriai šūstraikso, bet ten turbūt, kaip pato nuslugo tos emocijos, kai supratau, nu, pats Nybalis jautė, nu, tipo, nu, ką jam čia, nu, jis daug, jis, nu, jis toks pat žmogus, kaip aš ir tu, bet, nu, ta prasme, nu, jis belekam ten, nu, neparašo, belekam ten video neatsiūs. Ir tada ir dar ten dienas įsikėlė į Instagramą istoriją ir jis dar palaikino, ar ten parašė kažką, eitum, čia, pff, čia kosmosas visiškas. Ar kartočiau, tai... Nu, kodėl nekartot? Nu, tipo, žiauriai buvo gerai. Sakau, nieks netrukdė tuo metu, nes varžybų jokių nebuvo, jokio plano ateityje nebuvo, nes viskas atrodė bus uždaryta, užsienis uždarytas, Lietuva uždaryta. Niekas ten tos šviesos kažkokiam tunelio gale nesimato. Ir atrodė, kad nu, tiesiog belieka, kad tik važiuoti, o tai buvom nusprendę ir treneriai sakė, ir Bagdonas tuo metu sako, nu, reikia važiuoti, negali sėdėti, nes jeigu užsisėdėsi, po to reiks visi važiuoti, bus sunku. Tai tiesiog turit važiuoti, nesitreniruokite, to nedarykite intervalų, jokių nieko. Ten dar pradžioje, aišku, kai mes grįžom iš Kroatijos, ten atbuvom tą karantiną, kažkaip kas atbuvo, kas ten neatbuvo. Čia jau kažkaip, bet po to pradėjom ten treniruotis ir aišku, ten kai tik išleido į tą plentą, jau buvo galima važiuoti po tų dviejų savaičių tame plente. Važiuoji, tos intervalus darai, ten jau varžybos už dviejų mėnesių. Pirmas varžybos, tai o tu net nežinai, bus jos ar nebus. Ir tu darai ir ten, nu, vadinkim, vis tiek ant kinies grįžo į šiltų oro, Lietuvoje šalta tuo metu, su pirštinim važiuoji, ten prisirengia žvarbu, eik. Bet jo, tai va, Bagdonas, va, tai irgi, va, supratinga, sako, nu jo, tipo, nu, nesąmonė dabar treniruotis, kai tu nežinai, yra planas ar nėra. Ir kad ten kažkoks, žinai, treneris sakytų, kad turbūt mink nes reikia, nes tu turi treniruotis. Jis pats kaip supranta, kad kaip sunku būtų tuo metu treniruotis. Ir va, tas Giro taip gimė iš vis iš lempos, nes iš to neturėjimo ką veikti ir davai daugiau pravažiuoti. Atsidariau, žiūriu, ten pirmą savaitę žiauriai lengva. Į antrą, trečią nelabai ten žiūrėjau, ai, davai varo. Paklausiau, sakau, galiu varyti, sako, nu nelabai, sako, tau čia reikia, sakau, iš kur reikia, sakau, davai varau. Nu, davai, sako, varyk. Švariau, tai, jo, tai. Nu, nieks tikrai labai patiko iki ten paskutinios turbūt savaitės. Buvo labai gerai, vieną gal tik lūžį tokį turėjau super, kada jau buvo super sunku važiuoti vieną dieną, ten sušlapau po 15 minučių išvažiavęs, o tą dieną ten reikėjo 150 važiuoti, tai susukau, grįžau namo ten po valandos, sakau, jaučiu, nebevarysiu. To kažkaip mane ištempė, vis tiek išvažiavau, pravažiavau, nepalūžau, nors buvau palūžęs jau. Bet jo, kartočiau, bet va, jeigu taip į varžybas taikyt, kad tarpa kažkaip, ar dar kažką, ar ten vidury tų varžybų dar pravažiuoti, nu, vidury to Giro pravažiuoti kažkokias varžybas, tai jaučiu nelabai, nes tikrai varžybom nepasiruoši, o tų varžybų čia daug nėra ir turbūt visom turim būti pasiruoši 100%. Nu, supratau, ačiū už išsamų atsakymą, nes atrodo taip easy čia, jūs profai dviratininkai ten, žinai, po 220 dieną. Ne, ne easy. Nes, nu, tip, nu gerai, jie lenktyniauja, ne, nu, tipo, jie pravažiuoja, kiti kažkas pravažiuoja, nu gerai, ne visi kiekvieną dieną, bet vieną dieną vienas, kitą dieną kitas, bet pravažiuoja maksimaliai turbūt tą dieną, nu ir tu grįžti turbūt ten masažai visokie viskas, tau nieko daryti nereikia, tu, nu, bet tu varžybauji, tu grįžti maksimaliai, aš važiuoju visiškai ten komforto zonui, ten, žinai, iki 120 pulsas, geriausia atveju sukyvo, bet jis važiuoja tai 5 valandas, aš tai važiuoju 7,5. Tai jis grįžta po 5 į masažą ir mėgoti, aš grįžtu po 7, dar nueini dviratį nusiplauda, kažkas sugedo, dar kažką čia su telefoniuku vakare, nes čiagi ne varžybos, kas čia trenkia, koks šis skirtumas. Va, sekančią dieną lyja ir tu turi važiuoti. Visi tavo draugai, su kuriais tu kiekvieną dieną mini per tos tą savo Giro vadinamą, tu mini su eisti po kartu, jie aišku nemina, bet tu vienas mini. Ir jie sako, ne, mes tai neminsim, lyja šiandien, ir tu, ne, aš tai minsiu, man reikia, ir tu apsirengi per tą lietų ir važiuoji. Tai. Ir per lietų važiuoji ten 5 valandas, o Giro pravažiavo per 3. Nu, tai
Bet kaip Vaitkus sakė, tokiu, jūs ten ant stalo važinėjat, tai ten... Zin. Nu, vat ir, bet, nu, gerai, ant stalo važinėjai, bet vėjas, ir, nu, kad tu pats visada turėjo, ten tu sėdi ant rato, nu, jeigu tu koks nors kiaušinis esi, ten sėdi vidury grupės, tai ką tu visą dieną pradėdi irgi, jeigu ten tai irgi, gedžiro buvo tų etapų, kada ten stalas buvo visiškas. Tai kas tenai tą dieną neturėjo jokių užduočių, neturėjo nieko ten vežti, neturėjo nieko ir galėjo ten nerizikuodamas ir išplaukti ir dar kažką, sėdėjo irgi grupės vidury ir nosikrapštė tą dieną. Mes irgi nosikrapštydom, tik tas ilgiau dvigumai. Tai gerai, o kokią prisimeni pergalę, apmaudžiausią ar ir maloniausią? Viena ir viena, ta prasme, viena, nu, pergalė apmaudžiausia, sakau, apmaudžiausias lenktynės atsimeni gal kas ir kokia fainiausia pergalė buvo to įsiminus. Gali būti ne pergalė, žinai, jūs tai bet gali ten ar trečia vieta, ar antra, nu, bet tau įsiminė iki dabar. Žinau, daug tu kažkaip galvoji dabar taip greit iškart šaunai gal pernai, nors pirmą kartą pernai buvau Lietuvos čempionate, solitų medalį gavau, tai tas labai kažkaip užstrigęs yra, nežinau, lenktynės labai užstrigo, mes 2018 metais, tai nežinau, rugsėjai turbūt buvo mėnesį galbūt, ar porą savaičių Turkijoje su Novardausku, va dar su Klaipėdos komanda, tai tas irgi labai užstrigo, ten pirmas varžybas atvažiavome, šį iš Lietuvos, aišku, jau neforma, atvažiavai pirmas startas, ten po 10 km, tu visiškai tuščias esi ir tu plauki ten šluotą už tavęs važiuoja, tu kalną ten kyli tokį 2 km be kardano, nes nebenulaikai kardano. Su lengviausiai ir tu girdi, kaip tas autobusiukas pirmą pavarą įmušęs ir jau ta, žinai, ant tų raudonų važiuoja, nes tu ant tiek lietai. Nu ir tu galvoji, nu kas čia, nes kas čia veikia, nu aš galėčiau Lietuvoje dabar sėdėti. Kas čia veikia, ten plus trim kokį, eik savo, paskutinis važiuoji. Tai va tas labai įsiminė, mes ten kažkaip pirmos lenktynės visiškai tuščiai, nieko ten niekas nepadarė. Ramūnui ten irgi nelabai pasisekė, nes mes nieko ten iš vis nepadėjom, jis ten vienas turėjo kariauti su jais, mes ten tik startas iš kart tarp mašinų. Bet kažkaip tada turėjom savaitę turbūt tarpą ten gal dvi, pasitreniravom. Tada antras lenktynės buvo, tai tas, kad nu kaip tu per 2 savaites, kad ir koks ten turbūt tas lavonas toks būdamas, ar kažkas ten formas neturėsi, per 2 savaites taip protingai treniruojantis, nes treniravomės palei Ramūną. Treniruojantis, kaip tu gali nu, vis tiek kažkokią formą įgauti. Biš po tos kalnus pasivažinė, galų galia vis tiek aukštikalnėse ten buvom, tai, nu, tai duoda kažkokią efektą. Tai labai, tas turbūt labiausiai įsimintinus yra lenktynės. Supratau, ačiū Jums labai iš samų atsakymą. Ir toks, aišku, klausimas labai rūpimas čia kai kam. O tai kada pasipiršiai, kada vaikai, kada? Lema, man šitas irgi būdavo, žinau, aš irgi tą glaudavau klausimą. Aš žinojau, kad tipo, nu, manęs klausė, sakė atsakyti, bet nu, iš šitą, bet aš galvojau net kokį bairį sugalvot ar kažką, nežinau, ne, turbūt negreit. Labai... Rizikuoji čia su bairį, žinau. Rizikuoji čia su bairį. Ne, jaučiu, ne. Nežinau, tokį sakėjai pradžioje, yra klausimai, aš paklausiu, o jūs tas atsakys arba neatsakys. Tai šitą neatsakysiu, nebus, tu priešlybų labai greit, tu vestuvių turbūt irgi greit, nu, tų vaikų labai būtų gerai, kad nebūtų greit. Arba geriau, tai bus surprizas. Na, labai negerai būtų, labai negerai. Supratau. Čia tokių... kiek butelių alaus esi išgėręs per vakarą, tai turbūt irgi neatsakysi. Tai, kad aš negeriu. Nu, tai šaunolis, nes nieks negeria alaus. Alus iš tikrųjų blogai labai. Ten mėlių daug yra, ten ne, fainai. Ir šiaip, kada pradėsi minto, nesasalinti? Reikia pasitreniruoti, kad galėtum pradėti mint normaliai. Čia yra normaliai. Tiek įdainiai artėja, ne, tai tau patinka tete, ar tau patinka labiau grupinės, ar tau dzin? Patinka viskas, kas labai gerai sekas. Pernai sezono gale pradėjo patikti ir MTB labai man. Aš ten važiuoju su 13 kg MTB dviračių tokį biškį senokų, bet man labai pradėjo patikti. Aš ten atvažiuoju, žinai, ir Lietuvos čempioną Šarūną Pacevičių, ten gali padėti, pabėgti nuo jo ir tada galvoju, tu savo vėl laimėsi, nu tai...
pradėjo patikti ir MTB, bet šiaip patinka viskas, kas sekasi, o šiaip iš vis, aš toks, pasakysiu, toks biškis kystas esu, ten galbūt ir galiu važiuoti tos finišus, galbūt galiu ir finišuoti, jeigu pasitreniruočiau tą finišą, bet jeigu atvažiuoju tą grupės finišą, kai ten 80 žmonių bando į tą priekį išlysti, tai aš esu visada tos 80-as, kuris, ai, tep to, davai, aš nekrysiu, davai, jūs važiuokit, man čia nereikia. Tai aš toks kystas, o tada tai vienas važiuoja, tai kad čia nieko bijo, man tada jo, labiau prie širdies. Tai, o supratau, o tai miške, va, tiem būna plentininkam, nes, nu, tavo realiai darbas plente, rodyti rezultatą, o nebūna, kad, nu, ten pradžioje labai sunku tom plente, tam miške, sorry. Nes nu, ten jūs tas Klimavičius, mačiau, įsidėjęs buvo ir fotkė, ką tu kaip MTB ir su tavim ten. Jo, tai ten labai irgi jokinga, kad jie ten buvo nuvažiavę, pabėgę ir kažkuris ten nuvažiavo, ne ten, man atrodo, ar jos nuvedis ten buvo tarp pirmaujančių, tas motociklas, kur priekį lydį nuvedė, man atrodo, ne ten. Ir jis ten turbūt iš kokios top 3 vietos su manim ten finišavo 20, nes aš važiuoju ir žiūriu, jis atvažiuoju, man reikia supti kairį, žiūriu, jis iš priekį atvažiuoju, gau, ką tu čia veikia, sakau. Ei, sako, neklausti. Tai nežinau, tai jeigu tu, va taip, sėdi, kaip aš dabar važinėjai plente, ir varžybos būtų, va, kaip Kėdainiai, tai būtų MTB ir aš dar nesėdėčiau ant MTB dviračio, tai būtų labai sunku. Tai turi bent kokią savaitėlę pasivažinėti su MTB, kad suprastum, kad biški purto, kad biški tie stabdžiai kitai veikia, kad į posūkį kaip gali važiuoti, kad tą užpakalį kartus reikia pakelti, tai nu, tas toks nebesėdėjimas gaunas ant dviračio, kaip sėdi plente, prasėdėti gali 2 valandas užpakalio nepakėlės. Tai MTB, nu, nemanau, kad gali tiek prasidėti. Tai dar jo lab, kai nesu fullu važiuoji, tai turi biškį padirbėti. O žiūrėk, pažįsti Džervų labai artimai? Nu, manau, jo. Kiek artimai tada? Per daug artimai? Ne, per daug artimai gal nepažįstu. Pažįstu. Esam buvo kambariokai keletą kartų. Supratau. A, tai kodėl tu važiuoji pagal jį visą laiką gale? Nes bijai, sakė, ne? Bijai. Nu, ir bijau, bet, nu, nežinau, nu, va, kažkoks, man mintis yra, aš esu ten susiginčios, va, su Bagdonu, turbūt pernai, pirmose lenktynės, aš sakiau, gale yra lengviau. Jis sako, nu, tu durnas, jis, nu, taip, nu, nėra, nu, aš atsiprašau, kad taip pasakiau, nu, bet sako, nu, tu nusišneiki. Ir aš jam, nu, pradėjau rodyti savo, nu, čia nežinau, kaip matematikos mokytojai pradėtum įrodinėti kažkokias, nu, kad man taip lengviau išspręsti, ne, sako, yra va formulė, taip turi spręsti, ne, man taip lengviau, aš, nu, man kitaip, per kitą galą aš mėgstu darytis. Tai va, tai pernai su Bagdonu irgi ginčiamės labai, kad man galiai yra, sakau, lengviau, negu važiuoti ten į grupės vidury, nu, priekį tai jau važiuojant, tai gal yra tikrai lengviau, bet priekį važiuojant tu turi ten dėl tos pozicijos kovoti ir karts netaupydamas energijos kažką aplenkti ant vėjo važiuodamas. Bet galia tikrai yra lengviau, bet tu stipriai rizikuoji visada, kad nukris, tave užblokuos ir tu viskas, nors tu būsi ir stiprus, ir gerai pasiruošęs, ir gerą komandą turi, bet jeigu visą komandą priekio, tu vienas gale ir nukrito prieš tave užblokavo kelią, tu atsilikai ir ten koks kalniukas, nu tai ir nebegrįžti. Žinai, tai... Jo, Džervai turbūt, nu yra 2 žmonės, kam labai nepatinka, kad aš galiu važiuoju, tai yra Bagdonas, antras yra Džervus. Tai, tau patinka į užpakalius, jisai rašo, kad tau patinka žiūrėti į užpakalius. Ne, man nepatinka į užpakalius žiūrėti, čia mitas. Čia aš, man kažkaip biškai taip su tais, nu, su LGBT visokiais tais sijas, ne... Tai bet tai žiūrėk, ar tie varžybos ir tai koks tavo dabar FTP, nes visiems rūpi skaičiukai, mes čia dabar pažvengim, bet tai turi savo skaičiukus, nu, treniruojasi, tikrai turi skaičiukus. Nu, šiandien dienos skaičiukų neturiu, nu, tipo, kažkaip, vis tiek aš manau, tas FTP nukrito kažkiek ten, vis taip kaip bebūtų, taip sviruoja ir va, kaip, nu, Klimas irgi labai gerai sakė, kad tai nėra kažkoks tas super faktorius, super tas faktorius, kuris lemia tą varžybą, jeigu tu, nu gerai, tai tavo FTP ten gali būti 400, tu gali tą valandą pravažiuotais 400, bet tu pavažiuok 4 valandų, 4 valandas lenktynės pravažiuok, ir tada 5 minutės kalniukas bus užkilktais 400 vatų, nu tai, tai nebe, nu, tu nebegali tiesiog net ir, nežinau, gal ir gali, bet jeigu vatų gali, tai tada tai ir yra tas tavo FTP, bet jeigu tu gali ten tik tais
nuo sofkės pakilęs, pravažiuoti 15 minučių nuo kalno, tada atvažiuoti iki kalno ir smokti į tas 20 minučių, pasidauginti ten su lentelėmis visokiam teorijom. Na tai nemanau, kad čia tas yra tikras tavo FTP. Bet jo, mano 4.20, man atrodo, šitas labai jokingas skaičius. 4.20 mano FTP yra. Tai... Čia niekas nesupranta, ką reiškia tas 4.20. Vaikai supranta, bet vaikai nežiūrės. Taip. 4.20, o kiek Max rodė ten, kai varydavo į finišą, ar ten, nežinau, su Bagdono rykšte gaudavot ir kapodavot? Ne, prie Bagdono rykštės niekada finišo nebuvo, jau, nes prie Bagdono rykštės mes važiuodavom ten... Po vieną. Jau po vieną, jo, tai ten tos rykštės stipriai nebuvo. Va dabar prisiminėm apmaudžiausią pralaimėjimą Džervui, Pernui, Sedui. Tai Džervui buvau... pažįsti ir jis tave aplinkė? Jo, tai va, jis... Buvau piktas, buvau ant jo labai, taip pat to keleto varžybų pasielgiau biškį gal kaip, nu, kaip nedraugas visiškai, nes išmaudžiau jį ten keletą kartų, nu, taip specialiai nepasigailėdamas, bet čia buvo apmaudžiausias mano pralaimėjimas, nes pralaimėjau ten per sprindį galbūt dar net mažiau ir dėl trečios vietos, kur mes irgi ten turėjom būti pirmas, ten ketvirtas turbūt, bet jisai, nu, nepasidavė, irgi norėjo kovoti ir va, pridirbo man. Buvau ketvirtas. Tai nežinau, kiek finišę galiu, taip turbūt nuo lovos pakilęs 1700 padaryti. Nu, gal nepadaryčiau 1700, bet 1650 padaryčiau tikrai. Nuo lovos pakilęs. Išsikaši prisireiškimas, nuo lovos pakilęs. Nu, kai to visiškai šviežias, bet nu va, irgi atvažiuok į finišą ir padaryk tiek, tai nu, nuvažiuosi su visais ir su didžiuliu tarpu, bet kai ten lenktynės pravažiuoji... Nu, aštres kokias nors, arba ilgas labai, ten 4-5 valandas ir tada reikia padaryti tiek, tai tu nepadarai. Tai čia, nu, toks labai geras pavyzdys yra va, su tam visais FTP, su visais tais sprinteriais. Nu, va, Ramūno kažkodėl man visada irgi netėjo, aš ten dar labai jo taip nepažinojau stipriai, bet jis 2015 buvo pasaulio čempionate trečias. Ir, nu, aš, davai, Ramūnai, pasakyk, kiek tu tame finišė padarėjai, nu, nes ten buvo finišas, atvažiavo vienas Saganas ir tada jisai buvo finišė antras, nes galėjai tik pirmas būti, nu, pirmas iš grupės, bet būtum vis tiek bendroj sumoje antras. Nu, tai kiek tu čia padarėjai, jeigu aplenkiai patį Kristofą, nu, Norvegą tą, Aleksandrį Kristofą, nu, jeigu tu jį aplenkiai, nu, čia jau kosmosas, jis sprinteris, nu, davai, kiek čia padarėjai, sako, 700 vatų, eik, tu sakau, negali būti, nu, čia pievas, šneki. Jis sako, tu pagalvok, sako, po 6,5 valandos ir ten kaip paskutinės ten kelias minutės, ten 3-4, tu važiuoji ten palei 400 ir sako, tada tas finišas juolab dar yra greitas, ten atvažiuoji iki jo ten 45 ir tame finiše didžiausias ten greitis 50, nu, tu nebereikia daug tų vatų, pirmas dalykas įbėgėti savęs, o kitas, kad tu tiesiog fiziškai nebegali ten daugiau padaryti tų vatų. Tai turbūt tas pats ten, kur Matthews buvo antras, jis ten turbūt irgi daugiau nepadarė, ten kokių 900 vatų, nemanau. Tai aš tada, va, nu, tada ir supranti, kad, va, kaip ir Klimas sako, kad tas FTP nėra tas kažkoks skaičius, kuris gali lemti, kad tu su juo gali važiuoti ten super. Tai ir charakteris yra, tu gali turėti FTP 420 kaip pas mane, bet jeigu pavažiuosi ten, nežinau, 5 minutės, 4.40 ir sakysiu, jeigu čia aš jau viršiau savo FTP, jau čia raudonoj zonai važiuoju, jau čia 3 minutės, čia viskas nebegalima. Prisižergęs važiuos tarp tų mašinų. Nu, supratau. O jūs tai čia pikti liežuviai plaka, nesakysiu, iš kur gavau tokią informaciją, bet labai patikima informacija, arba tik tai gandas. Gandas, arba gandas. Beniušis važinėdavo treniruotės be maikės, kad visi matytų krūtaką. Tiesa ar mitas? Vieną ten treniruotę tai buvo, bet čia labai buvo blogai. Buvau prisidirbęs. Tai lažybas pralošė ir kas čia buvo? Ne, ne. Išvažiavom vasarą treniruotę, ten karšta, žinai, nu, ką aš čia kaip visada būsiu su to įdegiu tokiu ir nugara balta, pilvas baltas, galvoju, davai, čia pravažiuosiu. O važiavom taip koja už kojos ir laukė gal buvo ten 30+. Tai davai čia pravažiuosiu, ten pusantros valandos gal pravažiavau be maikės, tai sušleikom, grįžau į treką, aišku, pamatė treneris, ten jau turėjau pokalbį gerą. Ir tada jo, ten po poros dienų
visą nugarą raudoną, jau beveik lūpas, galėsiu vėliau nuotrauką atsiųsti, kaip atrodė, tai, nu, atrodė, labai gerai atrodė taip nugarą. Tai žiūrėk, čia fanams bet turės įdėti tą pirmą nuotrauką, kur startavai ten su kepurė ir ten nu, pirmas startas, kur ten buvo. Ir dabar užsirašo, Hebra atsimins ir šitą įdėgio foto. Įdėgio. Okay. Įdėgio tai tikrai turiu, bet tavas su šito, nu, tikrai kažkaip, kažkur pas kažką yra albumas, žinau, ir ten rastume jau šitą nuotrauką. Supratau. Bet aš kažko ieškosiu. Gerai, o ką norėtum nuveikti va, šiais metais? Dviračių sportą, aišku, nu, tai akivaizdu apie tai šiandien. Norėčiau, ką nors pagaliau. Normalaus. Normalaus. Belgijoje, ką nors, ne, ten tos, kur važiuosi, sakė. Nebūtinai ir Belgijoje, galiu ir kažkur kitur laimėti, bet laimėti noriu. Nebe Lietuvoje varžybas, jau manau... Išaugai, manau, senai jau. Jo, manau, išaugo, noriu kažko daugiau. Labai norėčiau čempionate kažko taip jau rimto Lietuvos. Galbūt čia tie marškinėliai iš kažko. Galbūt iš kažkur tie marškinėliai čia atsirastų, tai būtų šis pasaka. Tai nuotrauką žiūri. Toks net ką, kodėl tu man atsinti tą nuotrauką? Tai norėčiau Lietuvos čempionate taip stipriai pavaryti. Tikiu, kad pernai galėjau, bet nu, taip iš galvo nesuveikia normaliai. Pradedi prieš startą, jau čia įsivaizduoti, kad esi visų galų meistras ir kad čia jau laimėjai realiai jau ir su medaliu startuoji, tai kai važiuoji atbulom, tai toli gražu apie tą kažką ten kalbėti apie net medalį. Tai noriu stipriai nuveikti Lietuvos čempionatą ir po to kažką ūsienį noriu, kad taip jau nuskambėtų gal. Nu, žinok, aš irgi linkiu, kad tai ir įvyktų, kad nuskambėtum ir kad būtum pastebėtas ir kad užsikabintum dar aukščiau čia, bent jau man, iš manęs toks palinkėjimas tau būtų. Ir manau, žinai, Lietuvoje tai daug yra pavyduolių, bet čia, kas mėgsta dviračių sportą, tai manau, linki visiems mūsų tiem dviratininkam, kad užsikabintumėt ir daugiau per sportą matytume ir Oliviją, ir tave, ir visus kitus. Tai pasidalink pirmais įspūdžiais iš Eurosportų, man Eurosportas dabar, iš Europos treko čempionato. Nes aš irgi žiūrėjau, plema Beniušės važiuoja. Koja gera, kiek sveri dabar, tarp kitko. Dabar turbūt priaugau šiek tiek. Nežinau, iš tikrųjų, kiek svėriau va ten per lenktynės, nes Ispaniją išvažiavau su 8, ten 6 su trupučiu. Ispanijoje tikrai laikiausi ten, kiek galėjau, nevalgiau tų visokių... Stipriai nečytinau, valgiau normalų maistą, ten iš vis pirmas 2 savaitės turbūt iš vis nečytinau, valgiau tik normalų maistą, ten jokių gazuotų gėrimų, jokių Coca-Cola, jokių ten čipsų nieko. Po to ten truputį į pabaigą jau kaip palūžau, bet turbūt buvau normaliai nusimetęs. Nu tikrai manau, kad kokius 8-5 svėriau per varžybas, bet tada va Belgija, tai irgi, kai ten sėdi per dienos stiklovui, nieko neveikia, treniruojas po porą valandų. Tai jau galėjau ten grįžti iš Belgijos, kai grįžau, neatsimenu, kiek buvo, iš Belgijos gal 8-6. Tai dabar yra 8-6, jau taip jau realiai 8-7, galiu sakyti dabar. Bet manau, nusimėsiu čia netgi varžybų, sekmadienį. Bet tai sako, vat nėra gerai dabar šią paskutinę savaitę nusimesti tą svorio. Nu, bet kai tu sveri tenai va 90, nu, beveik, tai tau ten nusimesti tą kilogramą, nu realiai yra vieną vakarienę nepavalgį, pasidaryk normalesnį treniruotę ir viskas. Tai nu taip. Stipiniu. Ten, žinai, tas vienas kilogramas visada sviruoja, ten normaliau pavalgai ir žiūrėk, jau turi tą plus kilogramą, nueini į toletą, žiūrėk, jau nebeturi. Tai tas jo su to. Supratau, tai palauk, užkalbėjau tau dantį iš tikrųjų. Tai negydė taip sunku tam trekė ten buvo. Tai. Aš ten tikėjausi Beniušius ten kai šaus, rato aplenks ten visus ir oba. Ir neįvyko. Ir tu mane nuliūdinai. Aš pats save nuliūdinau. Ten irgi toks buvo, va čia irgi, kur beveik savo užsikabini medalį. Nu, toks, nu pradėjau savim iš pradžių, kai tik atvariau, man pasiūlė sudalyvauti, sakau, noriu labai, išvažiavau, treniravau ten gal 2 savaitės Panevežį pas trenerių Leopoldą. Nu, taip kažkaip ten pradžiai ne kažką man ten sekęs, taip ir nelabai ir pats jaučiuos gerai, ir labai bijau ten ir pakelt, ir tas medis toks, nu, labai toks kitoks dalykas. Bet taip po truputį kažkaip pabaigoj įsivažiavau, jau taip kažkaip atsipalaidavau, žiūriu visai neblogai.
už to motosiklų ir ten palei 60 važiuoti ir kažkaip, nu, nieko nejaučiu, atrodo, ką aš 60, tai ką aš plent 80 galiu važiuoti, kad čia man yra. Kažkaip, nu, taip truputį atsirado pasitikėjimas toks savim ir po to į pabaigą ties sparnai užaugo, galvoju, jeigu aš čia už moco galiu, mocas važiuoju palei tam, jeigu aš galiu pagauti mocą jauti, nu, tu vis net ir stipriai galiu pavaryti. Nu, tai gal jie taip nevažiuos, tam net reikia, jo lab, čia ta pandemija, čia tam iš vis pradžiai sakė, kad ten nebus tų normalių šalių, ten jokių italų, jokių britų, nieko, tai gal kas ten važiuosim, visokie bulgarai, rusas, baltarusas, viskas, nebus čia su ko važiuot, galvoju, čia 15 mūsų startos vieno aplenki, žiūrėjau 14, nu, tai ką čia, ne, tai taip nebuvo, ten pirmas mano, mes treniravomės realiai trysia visada. Tai aš, man tas Bitinas ir Olivija Baleišytė. Tai, nu, tu negali trysia važiuojant ir plus mocas visada. Tai, nu, tu negali niekada trysia važiuojant sukurti to tikro pojūčio, koks yra pojūtis važiuot grupiai, pakilti po keitimo ir bandyti atsisėsti aštuntam žmogui, kuris tau net neduoda atsisėsti. Nu, nėra to tarpo tokio, bet tu turi lys, nes jeigu leisės gali, nu, labiau galą, ten gali būti blogai. Ir tu to nesukursi su trim žmonėm, tai tas labai davė, kai tu atvažiavai, startavai, ten 15, nežinau, kiek mūsų ten 20 kelis važiuoja. Aš pakylu į patį galą, atsisėdu ir dar su tarpu važiuoju, nes bijau arčiau privažiuot, labai baisu. Ten greitis didžiulis į tą viražą traukia, pojūtis kažkoks netoks, nors ta koja atrodo eina, bet tu ten važiuoji, ei, tai labai... Trekia tikrai turi pasivažinėti ir čia gal kaip MTB gali nevažiuoti jokių varžybų. Bet pasivažinėti MTB tiesiog važinėtis daug MTB, važinėtis, atvažiuoti varžybas į gero rango, bet turbūt turėti gerą koją ir tu galbūt gali pravažiuoti, nes vienas važiuos, nieks tau nesimaišys. Ne, trekia taip nėra. Turi trekia pasivažinėti daug varžybų, kad suprast, kas tas yra, kaip kada pasielgti, kur ką daryti, tie visi ten pritraukimai visokie. Atrodo, pasidarėjai tarpo, viskas, nuvažiavai. Čia nėra kaip lentė, kad tu lauki kuo didesnio tarpo, kad po to peršoktum. Čia iš karto turi užsidaryti tarpelį, nes po to tau kainuoja tai labai. Tai skirias labai. Tai čia ir trekia komentarą buvo, gavai, kad Panevėžio trekia aplenkdamas mergaitę, galvoju, kad Europos čempio medalį užsidės. Na, ne, nu aš čia žinai perdėdą, aš ten negalvau, kad jokio medalį užsidėsiu nieko, bet aš tikrai galvau, kad aš nebūsiu tenai trečias nuo galo. Aš tikrai galvojau, kad pavarysiu geriau, nu, nes ten irgi pasižiūri, ką čia bulgaras, toks pat, kaip aš atrodo, irgi nevažiavęs. Ten ir nu, pats ne kažkaip atrodo, ten nestipriai kažkoks patyręs. Ir nu, atrodo, kad neturėtų būti kažkaip super sunku, bet jo, po pirmų rungčių, tu kai grįžti, tau gerklė ten dega, tu nebenori, tau dar lieka trys rungtis. Ir jos tik visų kiekvieną vis sunkėja. O tai jūs tai, pavyzdžiui, vat šią mano laidelę, podcastą, visą laidą, ką čia laidelė, dabar jau tie pakabino Konovalovą, Beniušį, viskas liks tavo trenerį pakalbinti ir bus čia laidų laida legendinė. Tai mane remia, pasakiau, avokado, aš viską suvalgiau, avokado, tai makaronus aš valgau prieš varžybas ir vakarais, čia plemba nereklaminis, bet jau čia nieko nėra, labai skanu buvo. Jūs tai rekomenduoju. Bet Klaipėdoje nėra, tai... Nu, bet tu atvažiuosi ir sekmadienį. Atvešiu į Kėdainius, nu, nori? Tai tikrai atvažiuosi pavalgęs savo kambą. Jo, bet aš tau galiu... Nenoriu, aš būsiu pavalgęs makaroniukų iš anksčiau. Nu, o tai po... Nu, gerai, valgyt aš neatsisakysiu. Ką aš atsisakysiu nemokamų maisto? Nu, visai jau neprotingai mastai čia. Tai atveš tau į Kėdainius sekmadienį avokado. Nu, tai negalima. Su kuo nori? Taip. Avokado. Su... Bet nu, ne tą žalią avokadą atvešiu, normalų makaroniukų. Makaroniukų su vištytė arba krevetim ar jautina, ko nori. Užsirašysiu, palauk, blemą prisišnekėsiu. Tai vištieną turbūt. Neatsibodo vištieną dar. Nu, mes susirašysim. Nu, gali atsinti tokias nuotraukas. Man turbūt makaronai niekada neatsibos ir vištieną neatsibos. O tai ką, valgai, va, dabar taip, makaronus ir vištieną? Čia kaip grinai, va, visų dviratininkų klausytis pats per tą patį. Nu, namie nevalgau makaronų ir vištieną. Ne, nemeluoju, aš nevalgau, sakau, namie makaronų ir vištieną. Kas sakė, kad aš meluoju? Nu, blemba, yra, kas sakė. Tu ką valgai?
Viską valgau iš eilės, nu kas yra. Šiandien valgiau padarę sriubytės su avinžirniais. Tai valgiau va sriubos su avinžirniais. Ir ten valgiau vakarykščius makaronus su kiauliena. O tai žiūrėk, prieš varžybas dabar irgi nusileisiu. Ne, tai ten tokių dalykų tenai tavo rutinos kažkokios negadina ten. Tiesiog gal turbūt ten kaip aš, nu gerai, ką galima valgyti, ką valgai prieš varžybas tu? Aš negaliu nieko valgyti, aš šitą košytę, avižinę ir viskas. Nes man nu, tai negaliu. Aš valgau makaronus su uogiene ir sūriu. Ok. Kiek laiko prieš? Nu tai va, tai McDonald's taip pat reagavo, kai aš pasakiau makaronui, uogienė ir sūris, jis sakė, kas čia dabar. Nu tai, bet jis nu, negadino to, jeigu sako, tau tinka, tai nu tu valgai. Tai lygiai tas pats, aš valgau ten, nežinau, ryžių su kondensuotu pienu užsipilu ir prisidedu razinų ir valgau, tai man nuskanu, tu prasme, čia bomba. Nu tai čia kalorijų bomba, bet žodžiu, valgykit avokado, nevalgykit makaronus su, kuo ten, blemba, su sūriu ir uogienė. Blemba, receptas geras, reiks pabandyti, bet neužsiklyvoja jūs tai prieš varžybą. Tai gal kaip tik būtų geriau, jeigu užsiklyvotų prieš varžybą, žinai, nedareikti ten lakstyti pastovį tą toletą. O jums treneriai neliepdavo, atsimenu, jaunystėje man, žinai, vis nueini tūliką, ten kur nors būna daugia dienės, Alytuje atsimenu, ir nueini tą mokylos tūliką, žinai, ten trys tos laktos, kaip pavadinti, nemoku. Ja. Visi sėdi, žinai, nėra kur sės, žinai, ir ieškai po aukštus bėgioji, tai neliepdavo ten 2 valandom likus, ar ten valandai būtinai tualetę sėdėti ir nusilengvinti porą kilų ten tą kilą. Ne, tai gal ten, kad nusilengvintų porą kilų, taip neliepdavo, bet liepdavo tiesiog, kad nu, nebūtų, kad ten pradedi paskutinę minutę lakstyti. Bet čia irgi būdavo turbūt ten jaunučiose jaunėse, mes po to, kai ūktelėjom, jau čia va, ta buvo Klaipėdos komanda, jau nu, vis tiek visi jau, kad ir kokie dar esam jauni, bet jau buvom suaugę, tai jau pats tu supranti, nu, kai tau yra ten 18 metų supranti, tu nori į toletą ir tu nais. Ir jeigu tu net ir nenori į tą toletą, bet tavo lenktynės tenai 200 km, tai tu vis tiek nueisi bent pabandyti kažką padaryti, kad nu, nereiktų. Tai, nu, visi buvom saugę, ten nebūdavo to, kad ten jūsų toletą, jūs čia apšilimą, jūs čia tą, jūs čia na. Visi turėjom, visi suprasdavom, kam to reikia ir darydavom pats. O tai žiūrėk, o suplanuotas kažkoks tavo epic raidas 21 metais ar dar ne? Ne, aš labai buvau susiplanavęs šią mintysę tokį epic raidą 20 pabaigoje, bet man taip ir nepavyko. Bet net ir bijau apie jį čia prisišnekėti, nes dar šiemet reiks nuvažiuoti netyčia, tai norėčiau kažką epinio padaryti super. Pernai 300 km pirmą kartą nuvažiavau, tai tas toks man čia buvo epinis. Tai sakau, šiemet jau 300 neverta važiuoti, reiktų gal iš daugiau pavažiuoti. Supratau. Tai žodžiu, 300 net atsakyti dar porą klausimų, kad daugiausiai nuvažiuos. O tavo agentas Venantas klausė, kad kažką meluoja, jūs tai nesiminu, ką tu čia primelavęs dabar esi. Papasakau, kas buvo Turo Vestone 17 metais berods. Jo, čia, vat, jis atrado mano tą, nežinau, čia tokią, gal galim baigti pokalbį? Ką atrado tavo silną vietą? Va, čia buvo mano turbūt baisiausias pralaimėjimas toks. Nu, kur tu net nežinai, kad tu pralaimėjai. Tam buvo taip, kad pirmas, antras, man atrodo, buvo jauni. Nu, to jauniausia maikė, kur baltą gali apsimauti. Ir jie pirmas, antras buvo. Tada tiesiog, kaip čia pasakyti, nu, tu gauni, tas, kuris trečias, tas važiuo su baltą maikę. Nes pirmas važiuo su lyderiu, antras važiuo su taškų maikė. O tas, kuris trečias jauniausias, nors jis gali būti 60-as finišuoti, tai jis važiuo su balta. Ir aš finišavau, mes ten finišavom, aš nemačiau, kur Lašinis, nes mes ėjom per dešinę, ten labai platų, Lašinis ėjo per kairį ir man jie nu visiškai nesimatė. Ir net nuotraukų jis nesimato, tas jokingiausiai yra. Mes ten finišavom, viską grįžom į viešbutį, tenai viešbutis iš karto finišo, aš ten valgau vakarienę, kažkas man ateina, sako, geras, Lašinis baltą maikę apsimovė, kas čia nusišneikė. Nu, sako, apsimovė baltą maikę, sako, kaip jis galėjo baltą maikę apsimovė, jis niekur nebuvo, jokiem pabėgime, nieko.
Nu, tai sako, jis trečias iš jauniausių, tipo, nu, finišavo. Sakau, ką tu čia nusišneki, aš tikrai trečias, kus manęs tikrai neaplenkė. Ne, ne, sako, tai jis apsimovė, čia, sakau, vėjai, atsidarau nuotrauką, žiūriu, nu, nėra lašinio, aš matau, su jo nėra, sakau, viskas, čia reiks skundo, čia mano maikė, matinta. Ir tada kažkokia kita ten nuotrauka iš kito kampo, matosi, lašinis palei pačias tvoras eina. Ir jis ten buvo, aš nežinau, kėdintas, jis ten gal buvo koks 12, aš buvau koks 17, ir jis apsimovė baltą maikę. 2-1 rinktynėse. Sekančią dieną startavau su Balta Maike. Nu ir aš karts nuo karto susilaukiu tokių pastabėlių apie tai, apie tą pralaimėjimą. Susilaukiu tokių. Tai čia buvo jo skaudžiausias tuo metu. Turbūt iki dabar. Nu, matai, tavo agentas Venantas žino. Tavo. Visus Viena, paklydimus. Vis bandau šitą kažkaip uždaryti smegenys ir pamiršti, bet neįnova. Pasivėjo mane jisai. Tai nieko, ne rytoj, norėjau sakyti rytoj, bet sekmadienį čia įkalsi pergalę, parodysi, kaip koja sukasi. Tai nieko nepakeis, vis tiek aš pralaimėjau tą baltą maikę. O baltų maikį jau nebebus. Bus, tai ką tu, ai, bet, ai jau nebebus. Aš jau nebe toks jaunuolis. Blamba, tai aš to padovanosiu baltą maikę. Aš turiu tą bus... baltą maikę, bet jinai nieko nekeičia. Čia nevažiuosiu su jo važiuoti. Supratau. Nieko, Belgijoje pabėgsit į Petrylą ir viskas pasitaisys. Blamba, čia daug klausimų atsakėm, nes buvo, žinai, pretekstas, nu, net sakom į klausimus visus, tai va, visus atsakinėjau, visus perskaičiau. Dar tavo Denas klausė. Kokie įspūdžiai po Lesamin varžybų šypsenėlė? Čia irgi kažkoks varžybos keistos. Čia pačius pirmas šiemet lenktynės, kur važiavom. Ai, tai mes apšnekėjom šitas. Jo, tai labai geras buvo, man patiko. Supratau, aš galvojau, čia kokios jūsų slaptos, žinai. O... Ne. O kai šoninio vėjo pačiam gale kabai tuo paskutiniu žmogum ir tuo atsikabinsi? Arba kaip sakai, kad jau draugų nebėra tokia situacija, tai kokios mintys galvoje sukasi? Ką aš čia veikiu ir viskas. Kai aš sėdėsiu šluotoje, aš mėsiu dviračių sportą. Čia kiek kartų jau taip sakęs? Nu tai va, kiekvienose varžybose, kai tu esi gale. Kai tu ant šoninio tave prigauna ir tu sėdi va, tu paskutinių žmogų ir toj paleisi ratą, tada tu sakai, ką aš čia veikiu ir aš nebesportuosiu. Bet tada... Tu kažkaip išgyveni, dar tą po finišo vis tiek sakai, aš mėsiu dviračių sportą, bet tada išsimiegi, išsimaudai, kažkaip iški atsigauni ir sakai, davai, kada čia tos kitos varžybos, kada čia ką? Sabrata. Tai turi tokių apmąstymų, kaip ir mėgėjai kartais turi apmąstymų, nes nu, gal ką man čia reikia, bet tokiam po jau 30, jau 40 ateina metų ir čia dar važinėt paskui jaunuolis, tai žinai, kam to reikia, atrodo? Tai va, atsakėm visus į klausimą apie pasipiršimą, apie bakalaurą, apie balius, tai yra alaus. O ką pats norėtum palinkėti, pavyzdžiui, nu, jaunimas nesiklauso, bet gal pasiklauso, pavyzdžiui. Yra tikrai nemažai tų, mažai yra kol kas to jaunimo. Mhm. Bet va, tiem, kur nedaug dar sportuoja šitą labai nuostabų sportą, dviračius, ar ten miškėmina, ar va, Ispanijos su tavim, kiek žinau, irgi ten turbūt sportavo jaunimas. Jo, buvo. Tai ką jiems palinkėtum? Nuo justo. Aplenk mane. Ne, čia toks palinkėjimas, nevinkiu, nereikia dar daryti, leiskit man važiuoti. Palikėt mane ramybę ir leiskit man važiuoti. Nežinau, tai ką žinau, treniruotis reikia, tai jaunimo, jeigu čia visiškai taip jaunimo, kad va, tikrai, aš sakau, galbūt aš ir esu tas pavyzdys, kur tikrai niekada, nu sakau, sąžiningai, čia niekiek nenoriu, kad čia tipo, aš čia daug laimėjęs, bet čia tipo, ne, iš tikrųjų, nebuvau laimėjęs ir tiesiog sportavau, kad turėjom gerą hebrą aplinkui. Kažkaip galvodau, jeigu mesiu sportus, tai aš su jais susitikti nebegalėsiu ir, nu, kaip mano, kaip aš draugais nesusitiksiu. Ir tada kažkaip, nu, likau ir atėjo tie vyrų metai pirmi, kažkaip patruputį. Bet aš niekur ten vyrų pirmais metais, ne, man atrodo, antrais prasidėjo vyrų metais, kad aš ten pradėjau krapštytis kažką patruputį.
Bet ten vis tiek ne iki tokio lygio, kad ten atvažiuodom plento taurę, aš atakuoju, ten nieks mane nežiūri, visi pažvengia ir palieka. Tai tik po to ten prasidėjo gal antrais, trečiais metais, jau truputį ten kažkas žvilgtelėdavo vieną akimį mane. Tai siūlau treniruotis, nebijot, klausyti trenerių būtinai, kad ir tie treneriai gal nėra tokie jauni ir tų power meterio nesupranta, kas tas yra, bet jūs tikrai geriau nesuprantat negu tas treneris. O, be abejo, tai ačiū jūs tai už tokius palinkėjimus, tai dar žinok, dar turiu vieną reimėją, šitos laidos jau einam į pabaigą, bet kai tu važiuosi, va, dar klausimas bus tą pačią temą, kai jau būsi pro ir kokios komandos dalim, nu, taip svajotum būti, pavyzdžiui, ne, nu tokio turi vis tiek pasvajoja, aš taip svajotum irgi. Etikso. Kokio? The Kini Quick Step. Wolfpack. Wolfpack, visiškai. Čia dar reikia argumentuoti kažką. Man tai ne. čia nėra ką sakyti, čia kosmosas. Tai užtektų būtent tuo 30-31 žmogumą, ne, ten pas, kad ir... Aš galėčiau, man užtektų būti autobuso vairuotojui. Supratau, Wolfpack, o šiaip nice noras. O kaip va tavo nuomonė apie šitus dabar, nu, jaunimą nepavadinsim, bet jaunimas, kur Vanderpoolis, Van Aert, kaip ten, tart nemoku net. Kaip tavo apie, jie patinka žavi? Van Aert, ja. Labai žavi, mane visi žavi, kas sugeba važiuoti ne tik ant kam duoktą krosinį dviratį, kam duoktą trekinį dviratį, visi tie, aš nesprantu, nu, Pitko, kas tas pats, tai krosinė ten taškos, persėda ant plentinio, porą dienų, bam, su plentiniu taškos. Valt Van Aert, va irgi, nu, labai geras pavyzdys, žiemą ten prideda porą kilogramų raumenų, išvažiuoja visas tas taurės pasaulio, kroso važinėja, labai gerai sekas, nu, pasaulio čempionatė ten nepasisek, man Valt Van Aert pernai metam, aš galvojam, turėjo būti labai sunkus, jis visur buvo antras. Plento čempionate grupinės antras, Razdėlgui antras ir pasaulio ceikso čempionate antras. Tai tas, bet nu va, tai nu visur sugebėjo, jeigu tokias vietas sugeba imti, jis yra nu plento dviratininkas. Tai dar, nu, Vanderpoolis su MTB dar taškos. Tai važiuos olimpiadai su MTB šitas visokie gavirijos, ten tie sprinteriai gavirijos, tas Danas iš Asos, Vivianis, važiuoja į trekį, olimpiadai važiuos, nu tai Brian Cockart, Benjamin Thomas, nu visi, nu tai tie labiausiai turbūt žavi, kai tu gali jį žiūrėti vasarą ir po to gali dar žiemą jį žiūrėti per tą patį Eurosportą. Supratau, tai žodžiu, kai būsi Wolfpack dalis ir jau lašiniui būsi atsiskaitęs visas pinigus atsimojavęs už tuos agentavimus, ir kai jeigu tau reikės, pavyzdžiui, žemės sklypą kadastrinių matavimų ar pastatų gyvenamų ir negyvenamų kadastrinių matavimų, tai matininkų projektai mano draugas padarys, atvažiuos kokybiškai greitai ir, kaip aš sakau, už geriausią kainą Lietuvoje, tai matininkų projektai pasičekinkit arba man parašykit, duosiu kontaktą, bet manau viską rasit. Tai žodžiu, kai namą statysi, priduoti reikės, tai tu žinai, kur kreiptis per mane arba per matininkų projektus. Ir kai būsi Wolfpack'as, mes tave žiūrėsime Eurosporte. Tai fainas noras, tu pasmet, teisingos požiūris man irgi patinka. O žiūrėk, legendinis mano klausimas jau tampęs. Būtum toks mėgėjas kaip aš, arba, nu gerai, paprastas mėgėjas, arba žmogus, kuris dar turi tiesiog paprastą dviratį, nieko special ypatingo, tai ką pirktum, ratus karboninius, aukštus ten ar power meterį ir ten žiūrėtum į skaičiukus, tuos FTP, ten štuką valą. Power meterį, o šitą, ratus. Ir tada prie to pačio, greitas sakėjai, tai prie to pačio klausimas, o koks dabar tavo dviratis? Skotas foilas. Nu, kur pernai metais važiavau, su to pačiu važiuoju, tik tai nu, naujas, nenaudotas. Supratau, o tu čia komanda tau davė, ar čia patys dabar turi tuos dviračius? Komanda nedavė dviračių, siūlė nusipirkti. Ten taip visai kaip buvo, bet man dar vis klaipėda duoda dviratį važiuoti, aš naudojęs to gerumu.
Klaipėda dviratį duos važiuoti ir sekmadienį razdirtinį, Klaipėda davė ir ratus važiuoti, tai naudojas Klaipėdos komandos gerumų kol kas, važiuoju su to dviračiu, tai geras dviratis. Skotai yra geri dviračiai. Supratau, aš irgi su Skotu važinėjau, tai geri dviračiai, galim pareklamuoti. Dviračiai. Visi dviračiai geri, jeigu tu juos prižiūri. Jo, matėjai ten tą S-Works'ą, ten kažkokiam Facebook'o grupėje, dabar nepamenu. Suvarytas ten, kur metus pravažinėtas, ar ten, ne, 19 metais pirktas, bet ten roval ratai suvaryti, nematėjai? Ne, nemačiau. Tai aš tau atsijūsiu, čia tada nenukrypstam nuo temos, tai į pabaigą atsakėjai šitus visus klausimus, žiūrėk, ir visus klausimus praėjom, nepavargai? Ne. Tai bet anksčiau nueik miegot parašyti, dabar eik bakalaurinį rašyti, dabar turi porą valandų. Ne, ne, dabar eisim vakarienę, po to eisim čenku, gal greit dar pataikysim, spėsim. Tai čenkus bus įrašas, pasižiūrėsim čenku jo. O, tai čenkaus įrašą žiūrėsiu, po to, žinai, pavakarieniauti reikia du kartus, tada, žinai, čia kažką, ir ką čia jau 11 valandų, tai nebesėsi, jeigu prisėsi, tai jau čia reikia biškį ilgesniam laikui. Tai ką čia, šiandien jau nebedarysiu. Tai gerai, ačiū, kad žiūrėjot. Ir ačiū tau jūs tai, kad sutikai pakalbėti ir labai nustebinai, kad čia taip labai lengvai kalbėjai. Nesitikėjau, žinok, iš tikrųjų, net, nu, mes nebendravėm niekada. Ne. Tai susimujusim sekmadienį, tai kas norit kaip čia, ventiliuoti savo šachtas atidaryti, tai pravažiuokit prologą, sakyčiau, 10 km tau tai čia prologas. Nu ne, jau biškį taip reikimu, kiek važiuosiu, 14-15 minučių jaučiu. O tai čia reik dabar, žiūrėk, tai važiuojant pasimatuoti, tai taip reikės, neatsuks iš pradžių ten jau 110 ir iki galo. Ne, biškai taip jau, nu 10 jau yra daugiau, nežinau, tai nuo vėjo priklauso, jeigu į priekį prieš vėją, tai čia nėra ką matuotis, tai reiškia, jeigu į priekį bus prieš vėją, gal pavėjai, tai reiškia, važiuos tik 5 km, o gal visi važiuos vienodų greičių, nu, tai į priekį viską lems, tai... Tai kaip paleisti, jau startuosi su 110%. Tai su trumpai pasakius, TT varžybos prieš vėją laimimos, ne? Aš manau, kad jo. Tas pavėjus stipriai nelėmė aukštam lygiai, kad ir kaip čia gal jokingai nuskambės, nėra tas Lietuvoje lygis ten žemos, turėtų vis tiek čia susirinktų sportininkų kažkiek. Jeigu bus pavėjai, nu, tai nu, nebus kažkokio antžmogio, kuris prieš pavėjų važiuos ten 70, visi važiuosim 5 ten kokius ir visus. Tai prieš vėją jau gali būti kažkokio žmogų, kuris gali važiuoti 40, o kitas važiuos 35, tai ir nulems. Jo, čia kai daug, nori pasitaupyti prieš vėją, žinai, nes pavėjui aš didelis esu, aš atsuksiu daugiau už visus kitus, bet ne. 1 km per valandą, tai kiek sutaupysi? Tarsi procentaliai žiūrint, jeigu tu važiuoji 60, o aš važiuosiu šiam vieną, tai yra... Kiek daugiau, nei procento nėra daugiau, ta prasme, tai yra nestipriai daugiau, bet jeigu tai yra beveik procentas, ne? O jeigu tu važiuosi, ne, tai virš procento čia yra, ne? Bet jeigu tu važiuosi, jo, virš procento, bet jeigu tu važiuosi ant 40, o aš važiuosiu prieš vėją ant 4, tai nu, yra daugiau procentų, tai ta prasme, tu daugiau laiko tiesiog išlačiu. Kuo mažesnis greitis, prie mažesnio greičio tu greičiau gali važiuoti, taip ir kalną gali. Jeigu jis į kalną važiuoja ant 20, o tu ant 25, o kalnas 15 minučių, tai tu ant to atloši daugiau. Jeigu į pakalnę leisite, sabūdų ant 60, o jisai ant šiam, ant 9, nu, tai tu ten nieko neišloši. Prisiminiau klausimą, jūs tai paskutinį, vieną iš paskutinių, paskutiniausią klausimą. O dabar olimpiada, ne, tai jūsų dabar protai nedaug belikė čia visai. Taip. Tai o ten du važiuos, ne iš Lietuvių kokių? Ne, vienas važiuos. Neturim, ne, mes ten tų taškų? Neturim, ja, mes ten, nu, turim taškų, tai vieną vietą turim, tai jeigu neturėtume taškų, jūs nevažiuotume. Supratau. Vienas žmogus važiuos grupinės lenktynės, tai vis tiek, manau, nu, realu būtų, kad važiuotų... Ta prasme, arba Ignas, arba Šiškevičius, nes yra du tikri profai normalūs Lietuvoj, kurie tikrai lenktyniauja, turi normalų kalendorių, normaliai važiuoja. Tai manau, nu, protinga būtų, kad kažkuris iš jų važiuotų, kuris ten geriau jaustųsi. Tas. Supratau, tai ką, aš tau linkiu pasirodyti visose varžybose kuo geriausiai ir kad
laikytum kardaną sekmadienį ir visur kitur, kad laikytum kardaną ir, nenumestum jo niekada. Gerai, ačiū. Tai sėkmės tau, Justai. Ačiū tau už tą užskirtą laiką ir iki, kas stebėjot mus. Čau. Čau.